Labas vakaras, Sporto TV.lt žiūrovai, su jumis sveikinasi Vytautas Kleinauskas, taip pat sveikinasi ir Panevėžio miestas. Dviračių treko varžybos, tarptautinės varžybos, vykstančios jau ne pirmus metus čia Panevėžyje. Na ir kartu šią transliaciją su manimi stebės ir be abejo savo išvalgomis dalinsis dviračių sporto ekspertas Algimantas Mazolis. Sveiki, Algimantai. Sveiki. Na ir galime pradėti iš karto nuo gerų žinių. Transliaciją pradėsime apdovanojimais, tai yra jaunių. Apdovanojimais jaunimas varžėsi šiandien dieną ir varžėsi įvairiose rungtyse. Šiuo atveju šiuo metu apdovanojimas yra moterų omnimo nugalėtojas ir ant prizininkų pakylos yra dvi Lietuvos atstovės ir be abejo tai yra puikiai žinia, dar puikesnė žinia yra ta, kad viena iš jų laimėjo auksą, tai reiškia, ji buvo geriausia ir Algimantas, ko gero, ir pristatys visas tris tas sportininkės. Na, trečią vietą iškovojo Eglė Idėjūtė, antra Nikola Rožinska, Lenkijos dviratininkė ir Olivija Baleišytė. Galiu pasakyti, kad Olivija Baleišytė iš praktiškai laimėjo penkias rungtis. Vienoji tik tai rungty buvo antra. Taip kad matom, kokie pajėgi dviratininkė yra.
net ir grupinėse lenktynėse, kurios yra paskutinė rungtis, jinai irgi dominavo. Jinai ir viena iš Lenkijos atstovių, Karolina Lipeiko, sugebėjo grupę pavyti, jos dviese pavyjo ratu ir gavo po 20 taškų. Ir matom, turim labai puikų rezultatą. Na ir trumpai dar apie patį Omnimą, galbūt ne visi žiūrovai tiksliai žino šios rungties specifiką. Na, grubiai paimkim taip, tai yra dviratininkių daugiakovė, tai jį susideda šitą rungties iš ne vienos rungties, trunka tikrai tie startai ne keletą minučių, tenka sportininkiam dalyvauti skirtingose rungtyse. Ir kaip ir minėjo Algimantas, nugalėtoje Olivija Baleišytė laimėjo ne vieną rungtį, tad, na, faktiškai, sakykime taip, dominavo jaunimo tarpe ir pelnytai laimi tą aukso medalį. Taip, daugiakovė susideda iš šešių rungčių. Pirmoji rungtis yra skračo lenktynės ir dabar yra naujovė, prasideda nuo šios rungties. Anksčiau sportininkams būdavo duodamas vienas taškas už laimėjimą ir reikėdavo surinkti kuo mažiau taškų. O šiuo metu yra pakeista situacija ir skaičiuojami taškai kitaip. Na, o dabar trumpam keliamės į mix zoną, ten pabandysim pakalbinti laimėtojas ir pažiūrėti, kokios jų mintis yra po pergalės. Pirmą kartą šiandien jungiamės į interviu zoną ir turime su savimi Dimitrijų Leopoldą, Simonos Krupeckaitės trenerį ir vyrą. Ir klausime jo, pirmasis klausimas, kokios prognozės, kalbant apie Simoną Krupeckaitę, ar Simona yra atsigavusi po traumos patirtos pasaulio čempionate? Mes iš tikrųjų neužilgą pamatysim, bet galim tikėti, kad rezultatas bus geras. Dar vienas kol kas sėkmingas Lietuvos dviratininko pasirodymas. Vasilijus ir kokios būtų prognozės, kalbant apie jį? Sprinto pusfinalis kol kas visai neblogas pasiekimas. Ko dar tikimės? Nu, tai tikim medalių. Lauksim medalių iš Vasilijų, bet, kaip ir sakiau, sportį labai sunkiai prognozuos. Pamatysim. 10 minučių bėgį ir viską pamatysim. Svajūnas Jonauskas jau iškrito prieš tą patį Vasilijų aštuntfinalyje. Dabar žiūrint atgal į praeitį, ar galėjo būti galbūt geresni rezultatai kvalifikacijoje, kad būtume išvengę tokios ankstyvos Lietuvos sportininkų akistatos? Nu taip, kvalifikacijai gali greičiau pravažiuoti, bet jie dal ir labai jauni, tai viskas dar būtų. Supratau, ačiū, sėkmės. Netrukus trenerio auklėtinė Simona Krupeckaitė startuos Keirino rungtyje, na, o vėliau kalbinsime Lietuvos dviračių treko rinktinės trenerį. Tad likite su Sporto TV. Grįžtame atgal į Panevėžį, tai yra į didįjį treką, perskeliame čia iš mix zonos, na ir teisingai minėjo kolega, kad netrukus Keirinas, taip, tai yra dar viena rungtis, viena galbūt net ir iš įdomesnių rungčių dviračių sporte, netrukus prasidės moterų Keirino rungtis, ir rungtis, kuri turbūt išsiskiria tuo, kad apart dviračių treke pamatysime ir dar kitokią transporto priemonę. Tad visa tai netrukus jau, na ir trumpai su Algimantu apžvelgsime, kaip gyvyksta tas Keirinas, na iš esmės, sakykime taip, paprastai važiuoja po šešias dviratininkės, tačiau šiandien dėl dalyvių stokos bus du pusfinaliai, viename važiuos keturios dalyvės, kitame penkios, ir prieš kiekvieną startą yra traukiamas eiliškumas, tai jūs matote dabar keturias dalyvės ir visos jos stovi savo vietoje, ne dėl to, jog taip norėjo ar kažkas taip nusprendė, buvo traukiami burtai. Na ir Algimantai turbūt ir pats galite kažką pridėti būtent apie Keiriną specifiką ir kągi žiūrovai turėtų labiausiai stebėti. Na, Keirinas atėjo iš Japonijos, labai populiarus Japonijoje. Jų dėka praktiškai buvo įtraukta į olimpinių žaidynių programą Keirinas. Nu, viskas labai paprasta. Važiuoja motocikliukas, jisai įbėgėja tas šešias sportininkės. Ir lygus trim ratams jisai pasitraukė ir tada jau vyksta kova tik tarp sportininkių. Na ir svarbiausia yra
vat, kaip ir startuoja šešios, tai ar šešios, ar kiek be startuoja, nu, daugiau, mažiau ir neleidžia tada jau startuoti, pakliūti trejetuką. Čia tokia sistema, kad vis trejetukas vis pirmin eina ir pirmin, pirmas. Na ir trumpam pristatome ir dalyvės, be abejo, sportininkai, kurie labiausiai norėtų sikreipti dėmesį ir matyti jie priekyje, tai yra pirmas numeris Simona Kurpiskaitė Lietuvos tradiciniam spalvom, dviračių sporte, be abejo, tradiciniam lietuviškam spalvom vilkinti. Simona, geltonai ir raudonai jos apranga, šiuo metu į trečią taip pat važiuoja Katažina Kirchenstein iš Lenkijos, Viktorija Tiumneva iš Rusijos ir Olga Izmailova iš Azerbaidžiano. Taigi šias keturias sportininkės matom, na ir iškart dar galima pridurti ir tai, kad tas motocikliukas, vadinkime jį taip, dernis. Jisai dernis. Taip, populiaresnis pavadinimas yra dernis. Jisai nuolatos greitėja, tad tempas su kiekvienu ratu vis didėja ir kyla, tad sportininkės turi vis didinti tempą ir šiame sporte šioje rungtyje itin svarbu yra laiku spurtuoti. Kaip minėjo Algimantas, likus trim ratam to motociklo mes nebematysime, tačiau trys ratai dar nėra sprinto distancija, tad dviratininkėm reikia taupyti jėgas ir šauti priekį tada, kai joms atrodys tinkamiausia, na, Algimantai trumpai apie tai, ar geriau važiuoti pirmam, ar paskutiniam, ar per vidurį tavo kaip eksperto išvalgos. Na, čia kiekvienas sportininkas turi savo manierą finišavimą ir galimybės. Vienam geriau yra pradėti pirmam, kitam geriau yra, kaip mes dviratininkai išsireiškėm, iš porato iššauti. Na ir kartais pozicija, kaip užsiimti, labai įvairių situacijų yra. Ir sakau, čia kiekvieno sportininko yra asmeninės tos savybės. Na ir netrukus pasitrauks dernis, taip pat dar priminom žiūrovom vieno rato ilgis, na standartinis šiais laikais vieno rato ilgis yra 250 metrų. Taigi iki finišo liks po to, kai pasitrauks dernis, na maždaug 750 metrų, taip grubiai paėmus trys ratai. Vat matom, pasitraukė motocikliukas, na ir dabar dviratininkės pradės stebėti vieną kitą. Na kaip ir kalbėjom, nėra tos iš karto... Taigau šūvai prieki tikrai nėra dar anksti sportuoti, bus išnaudota per daug jėgų, tačiau netrukus tas sportai tikrai prasidės, nes lieka pusantro rato. Na ir matom pagreitėjo Izmailova, Azerbaidžiano dviratininkė yra tikrai nebloga, matom pagreitėjo Simona ir jinai tikrai matosi, kad jinai... Kaip sakoma, galva aukštesnė už Simona kitas. Simona Krupeckaitė atrodo be vargo laimės į važiavimą. Na, turėkime menį ir tai, kad čia nereikia siekti kažkokių aukštumų, kažkokio tai rekordo ar dar kažko. Čia užtenka patekti trietu, kad tai yra į tą vietą, kuri garantuoja važiavimą finale. Simona, mes ten tikrai matysime. Ir laukiame rezultatų, kas dar kartu su ja pateko į tą lemiamą važiavimą. Labai nustebau, kad nepateko toliau dalyvauti į sekantį trejetuką Izmailova. Čia anksčiau jos pavardė buvo Panarina. Jinai buvo Baltarusijos sportininkė, dabar išvažiavo į Azerbaidžianą ir atstovavo į Azerbaidžianą. Yra, kaip sakoma, Azerbaidžiano olimpinė viltis. Bet matom, kad mūsų Simona tas viltis... Daužo ir daužo iš įpolis. Na, kalbam apie Rusijos atstovės, apie Azerbaidžiano atstovės. Na, taip pat galim priminti, kad tarptautinės varžybos, tikrai tarptautinės, 16 šalių delegavo savo atletus, tad tikrai daug. Ir, na, Algimantai, vėlgi tavo nuomonę puikiai pažįsti daugumą dviratininkų. Na, jeigu reiktų įvertinti lygių, jeigu vienetukų žymėtume stipriausias pasaulio dviratininkų kovas, o penketukų mėgėjų lygą, kaip tu įvertintum šias varžybas pagal jų lygį, pagal tai, kokie sportininkai atvažiavo? Nu, Tarptautinė federacija jau įvertino, kadangi turi pirmą vadinamą kategoriją, tai čia viena aukščiausia kategorija treko varžybų. Už laimėjimą kiekvienoje rungtyje sportininkai gauna po 80 taškų. O yra tokia, kaip, tokia taisyklė, kad norint patekti į toliau, yra tokia sistema, kad dalyvauja nu, eilinėse, kaip pasakyti, tarptautinėse varžybose sportininkai, bet juose turi surinkti nemažiau 90 taškų, kad pakliūti į pasaulio taurės. Taip kad matom, čia jeigu laimėjus praktiškai gali būti jau...
beveik užsitikrinęs vietą pasaulio taurėse. Na taip, ir dar vienas važiavimas, antrasis kėrino moterų važiavimas, 5 dalyvės, čia taip pat bus Lietuvos atstovių ir beje jos taip pat yra stiprios, tad pradėkime nuo jų, 11 numeris Gaivinytė Mikalajūnė Gintarė, na taip pat ko gero laikyčiau šio važiavimo vieną iš favoričių yra ši sportininkė. Taip pat Morozaitė Miglė iš Lietuvos, 12 numeris ir 3 sportininkės iš svečių šalių, tai Elena Breznyva iš Rusijos, Elžbieta Pavlendova iš Slovakijos ir Eliza Turunen iš Suomijos. 5 sportininkės ir stebime jas besiruošiančius startui. Na, mūsų dviratininkės tikrai čia vienos iš favoryčių. Norėčiau pažymėti Miglę Marozaitį, tikrai jauna ir gabi sportininkė. Kaip sakant, kimba į atlapus ir mūsų Gintarė Gaivenytėj. Jis pralaimėjo tik tai 2000-asias sprinto kvalifikacijoje, taip kad matom, auga tikrai nebloga pamaina ir Simonai Krupeckaitėj. Na ir matome, prasideda šis dar vienas kėrino važiavimas. Vėlgi viskas taip pat Dernis su karatu, sportininkas važiuoja paskui jį. Likus 3 ratam Dernis pasitraukė, tuomet 3 greičiausiai atvažiavusios į finišą. Patenka į finalą. Nepatekusius į finalą varžysis dėl tų, na, sakykime, paguodos vietų. Turės progą pasivaržyti dar tarpusavį, tačiau ten jau medalių jos tikrai neiškovos. Nu, kaip minėjom, 6 geriausios iš kiekvieno važiavimo po 3 patenka į finalą. Na, šitam užvažiavime taip pat reikėtų pažymėti ir Jeleną Brežniovą. Jinai tikrai yra labai pajėgi dviratininkė. Jau dalyvavusi šiame treke. Viena iš šios rungties lyderių, taip kad manau, čia kova bus tikrai aštresnė kiek negu pirmam užvažiavimui. Na ir Jelena Brežniova 4-oji dabar važiuoja, jeigu norės stebėti šios sportininkės pasirodymą, tai jinai šiuo metu yra 4-oje pozicijoje, Lietuvos atstovės įsirikiavusios 2-oje, 3-oje, 1-oji važiuoja Slovakijos atstovė ir paskutinioji Suomė. Taigi kol kas taip išsidės dviratininkės, na ir panašu, kad būtent tokia seka ir važiuos iki to, iki tos vietos, kito laiko, kai pasitrauks iš treko Dernis. Ir ko gero, daugiau kovos dėl vietų tikrai nebus, bent jau, kaip minėjau, kol motocikliukas yra treke. Na, įdomu, kad dalyvauja ir Suomijos dviratininkės, šiaip tai. Ir matom, kad būtent iš Suomijos, Norvegijos, Švedijos yra dviratininkų atvažiavę. Na, tikrai vat šiaurės šalyse pradėjo kultivuoti ir dviračių sporto treką. Na ir Algimantai, trumpai, kol neprasėliavimas kovas, 2 lietuvės važiuoja. Turi jos kažkokį pranašimą prieš savo varžovės pats, kaip vertintam? Ar galima tai panaudoti prieš kitos šalių taip, galima sportinės? Panaudoti ir panaudoja. Tai matėm ir pasaulio čempionate, kai 2 australės važiavo. Na, matom, griuvo mūsų sportininkė. Griūna viena iš lietuvaičių, dėja, jį važiuos tik dėl paguodos vietų, o Marozaitė Miglė, matom, nugriuvo. Tai jauna sportininkė, matyt, dar kovos įkaršti ir na, bus be abejo, jai patirtis, jai tikrai to reikia. Gerai, kad tai nutinka, nusikime, tokiose ne pačiose svarbiausiose varžybose, galbūt geriau pasiseks olimpinėse ir pasaulio čempionate. Ir matom paskutinis ratas, na, ir jau aišku, čia viskas. Na, ir stipriai sportuoja visos dviratininkės, trietukas aiškus, tad ypatingai spausti čia galbūt ir nereiktų. Lietuvė lieka 2, be abejo, kalbam apie Gintarę Gaivenytę Mikalajūnę, tačiau tai nieko nekeičia. Iš esmės, ji patenka į finalą, taip pat kaip patenka Rusijos atstovė, kaip ir minėjo Algimantas. Stipri, labai stipri Elena Brežniva. Na, o taip pat toliau pateko, jeigu neklystų, Suomė. Ne, Suomė. Vis tik tai ne, Slovakija, teisingai, Slovakija. Suomė, aiškiai, matosi, kad silpnesnė dviratininkė. Na, Čekija, tai yra Slovakija, irgi yra dalyvavusi ir pasaulio taurėse, nu, jau patyrusi dviratininkė. Na, netrukus, kuomet
pasitrauks. Ištrieko moteris, išvysime ir vyrų sprintą. Na, iš ties taip pat labai įdomi ir dinamiška rungtis. Susidedanti net iš kelių etapų, pavadinkime taip. Čia nebūtinai laimi greičiausias. Tačiau visko čia būna, to kol kas keliamės trumpam dar į mix zoną, ten vėl pakalbinsime vieną iš dviračio sporto atstovų. Interviu zona čia joje turime Antaną Jakimavičių, Lietuvos dviračių treko rinktinės trenerį ir visų pirma jo klausime apie Aušrinę Trebaitę. Kol kas fantastišką formą demonstruojantį sportininkę Omniumo rungtyje. Kokios jos galimybės, ar apskritai yra jų ribos, ar galime tikėti aukso šitame turnyre? Nu, kaip Aušrinė Trebaitė jau pas mus viena iš pagrindinių tų, kurie važiuoja Omniumą. Ir dabar nėra jinai tokios jau labai didelės formos. Bet, nu, pasakyk, kad išlošt auksą, dar aš nelabai galiu pasakyti, kadangi šitas sportininkė Baltarusijos Šarakova, jinai yra labai stipri, jinai pasaulio čempionato prizininkė Omniume, turi didesnę patirtį ir dabar yra daug geresnei sportiniai formai negu Tušlaitė. Bet sportas yra sportas, daug rungčių, nežinai, kaip paskutinę rungtį suvažiuosi. O ar Aušrinė turi kažkokių tai pranašumų prieš varžovę iš Baltarusijos? Nu, kaip pasakyt, anksčiau, kai būdom geroj formai, turėdomom ten porą rungčių, dabar šiuo metu nėra taip dabar pas mus. Nes vis tiek Aušrinė važiavom pasaulio čempionatą, jinai prieš tai buvo susirgus 4 dienas ir tą visą formą mes viskai praradę esame. Daiva Tušlaitė taip pat neblogai kol kas atrodo, 7 vieta. Kokios prognozės, kalbant apie ar sportininkė grįžusi po plento varžybų, yra atsigavus ir pasiruošusis? Sportininkė iš plento, nu Daiva Tušlaitė daugiau yra skirta ne plento. Ne plentui, bet rekui ir šiuo metu jinai atvažiavusi iš plento varžybų. Neblogai atrodo, bet matysim talis nesrungtis. Ačiū labai. Na, mes keliamės į vyrų sprinto varžybas. Labai įdomios šios kovos, taktinės kovos. Na, trumpai pristatau, kaipgi viskas vyksta. Be abejo, pradžio kvalifikacija. Įveikinėjimas 200 metrų atstumas, greičiausiai veikia sportininkai, patenka į pusfinalius. Čia jau iš esmės pats įveikimo laikas nėra svarbus, čia yra svarbiausia atvažiuoti pirmam. Ir tai reikia padaryti 2 kartus, tai yra savo pusfinalio varžovą įveikti. 2 kartus ir tuomet tu patenki į finalą. Priešingų atveju varžaisi dėl 3 vietos. Na, čia matom su mėlyna apranga Vengrijos atstovą. Jisai, kodėl vilkė tą aprangą mėlyną tokia, čia yra ne nacionalinė Vengrijos apranga, čia yra mūsų tarptautinio dviračių sporto centro, kuris yra Šveicarijoje Aigli apranga. Reiškia, šis sportininkas dabar tame centre stažuojasi ir varžybose dalyvauja su šio centro apranga. O kitas sportininkas, matom, Ukrainos dviratininkas. Na ir žiūrėsim, kuriam čia geriau pasiseks. Na ir labai stipriai spaudžia buvo dviratininkai, kol kas priekyje Vengras, kuris buvo greičiausias kvalifikacijų, laimi jis ir pirmą įvažiavimą. Ukrainiečiai trūko, tačiau vis tik tai trūko. Na, gali ukrainietis guostis tom, kad dar bent vienas važiavimas tikrai bus ir jis galės atsigriebti. Na, Vinokurovas yra tikrai, kaip pasakyti, negalima pasakyti, senas dviratininkas, bet tikrai yra veteranas dviratininkas, yra 82 gimimo, jau tikrai patyręs dviratininkas, na, bet matom, greičiausiai jau jo tą žvaigždė gesta. Na, o Vengrijos dviratininkas yra, vat, na, 90 metų gimimo, na, šiek tiek jaunesnis už jį, 8 metais. Na ir trumpai dar perbėkim per tai, kas vyko šiandien. Be abejo, kalbu apie tą kvalifikaciją į vyrų sprintą, tai, kaip minėjom, greičiausias ir buvo Vengras, įveikęs 200 metrų per 10 sekundžių ir 192 tūkstantąsias. Nuo jo labai nedaug atsiliko Lenkas Kamilas Kučinskis, kuris važiuos šiame važiavime, o su juo varžysis 3. rezultatą parodęs Lietuvos atstovas Vasilijus Lendelis. Taigi be abejo palaikom Vasilijų.
Ir tikimės, jog jam pavyks prasibrauti į finalą. Na ir kaip minėjom, tai, kad Vasilijus užmė trečią vietą, kol kas iš esmės nereiškia nieko. Užtenka įveikti savo varžovą. Tai yra tie laikai kvalifikacijoje lemia tik tai tavo pusfinalio varžovą. Na, logiškai, masant, jeigu tu buvai pirmas, gausi lėčiausią sportininką. Tačiau tai yra tik teoriniai paskaičiavimai, ar tai bus iš tikrųjų paaiškės pusfinalio važiavimuose. Na, reikia priminti, kad ne sprinto rungtyje, o keirinė. Vasilijus Lendelis šiemet Europos čempionate iškovojo ketvirtąją vietą. Tai tikrai labai aukštas rezultatas. Na, o čia dabar matom su Lenkijos atstovu Kamiliu Kučinskiu, kuris tikrai irgi yra patyręs sportininkas. Na, ir matom, pagal gimimo metus juos skiria 10 metų. Kamilis Kučinskis yra 85 gimimo, o Vasilijus Lendelis 95, taip kad matom jaunystė ir patirtis. Na ir naudoja dvirtininkai treką, nenustepkit, kad jie kyla į patį viršų, be abejo kalbu su tais, kurie galbūt mažiau domisi dvirčių sportu. Čia galima net ir sustoti iš tikrųjų, būna ir tokių atvejų, tokios būna taktinės kovos. Na, o pats dviračių trekas puikiai žinot, kad yra Na, matom, Vasilijus, Vasilijus išprovokavo savo varžovą išvažiuoti priekį. Na, kai kurie, kaip sakant, mėgsta finišuoti iš už nugaros, kitas mėgsta pirmas pradėti. Na, čia daug yra visokių taktinių variantų. Na, ir grįžtu prie tą savo minties, kad trekas yra lenktas, dėl to dažnai sportininkai išnaudoja jo lenktumą. Tai yra, kai neturi greičio, nuo viršaus taigi leidžiasi žemyn ir tai yra be abejo papildomas jėgos leidžiančios greičiau įsibėgėti. Dabar paskutinysis ratas Vasilijus kvepuoja lenkų į nugarą. Na, kiek aš taip žiūrėdamas darau išvadą, matyti lenkas nenorėjo duoti įsibėgėti. Vasilijus. Na ir Vasilijus išoriniu lanku ir nespėja. Lenkas lieka pirmas, taigi vienas nulis lenko naudai. Matom patirtis, jisai, vat ir, sakau, nenorėjo duoti Vasilijui įsibėgėti, jis jį lyg ir prilaikė, kadangi jisai tikėjo savo jėgom, kad jisai gali smarkiai iš vietos sportuoti. Na ir Vasilijui nepasisekė jo aplenkti. Na, štai toks buvo antrasis pusfinalis, na, tikėkimės, Vasilijus sugebės reabilituotis antroje kovoje, jeigu taip įvyks, tuomet bus ir lemiamas trečiasis važiavimas. Dar kartą matome finišą, nedaug, tikrai nedaug truko Vasilijui Lendeliui, be abejo, vizualiai matosi, jog jis pralaimėjo laiko prasme, na, jeigu skaičiuotumėm sekundėmis, tiksliau tūkstantosiamis, dalimis šią dešimtųjų tikrai neužtektų. Šimtųjų, na, ko gero, viena kita gal skirtus pats atstumas įsivaizdavimui tikrai nėra labai didelis. Ten yra, na, sakykime, iki 500 tikrai nedaugiau skiria dvirtininkus. Greičiai ten jau būna dideli, kuomet kertama finišo linija ir neretai netgi prireikia ir specialios įrangos, kuri ir nustato nugalėtoje. Bet, kaip jau minėjau, čia viskas, galima sakyti, įsisprendė tuo momentu, kai, vat, kaip sakant, savo taktiką primetė Kamilis Kučinskis, neleido Vasilijui įsibėgėti, na ir pasinaudojo savo stipriosiomis savybėmis. Na, visai netrukus turėtų būti suteikta pertraukėlė sportininkam, be abejo, skirta pailsėjimui, neužilgo šie sportininkai važiuos ir antruosius savo važiavimus, tačiau prieš tai bus ir šio renginio oficialus atidarimas. Na, kol jis neprasidėjo, trumpai mes jums tą renginį ir pristatysime, tai pirmas dalykas, jisai prasidėjo vakar. Trunka 3 dienas Panevėžio mieste ir tai vyksta jau trečius metus iš eilės. Na ir Algimantai, tavo nuomonė turbūt bus tokia pat kaip ir mano, jei ne šis naujas trekas, vargo ar tokias varžybas apskritai čia vykto. Na taip, reikia padėkoti Panevėžio valdžiai, kuri pasiryžo pastatyti trekę, Panevėžį tokį treką. Na ir matom, tas duoda rezultatus, vaisius. Nuo seno Lietuva iš esmės garsėjo, sakykime, du miestai savo dvirtininkais, tai Klaipėda ir tas pats Panevėžys taip pat turėjo savo treką, dabar Panevėžys ko gero daug geresniai pozicijai negu Klaipėda, nors Klaipėda karts nuo karto vis tiek paruošė neblogų dviratininkų, na jau nekalbu apie legendinius dviratininkus, kurie atstovavo Lietuvą, ar ne tik Lietuvą, net ir buvusią Tarybų sąjungą, kaip Gintaras Sumaras, jo brolis taip pat ir Kastytis Kasputis, daug buvo stiprių dviratininko iš Klaipėdos. Dabar po truputį iš Klaipėdos tą sostinės, dviračių sostinės statusą bando perimti Panevėžys.
Na, aplamai pas mus dabar jau žymiai labiau dominuoja galbūt tas moterų sportas. Ir trekė, ir plentė, na, vyrai savo poziciją šiek tiek apleido. Nors plente tikrai turim neblogų dviratininkų. Na, o trekė dominuoja moteris, na ir aišku, Panevėžio. Na ir Algimantas, kiek trumpai, jeigu norime leisti savo sūnų ar dukrą į dviračių sportą, kokias svarbiausios tos savybės? Na, žinome, jeigu krepšininkas turi būti aukštas, jeigu futbolininkas greitas ir panašiai, ką reikia atkreipdėmės, jeigu nori būti geru dviratininku? Na, pasakysiu, kad dviračių sporte yra tiek rungčių, kad galima tikrai save rasti dviračių sporte. Ne tik trekė, yra ir plentas, yra ir kalnų dviračiai. Ir ten, na, sakau, labai daug savęs panaudojimo yra. Na, aišku, trekė dominuoja tos, kaip sakant, raumenis, kurie turi tas sprokstamąją jėgą, jo. Na, o plente daugiau tos, ta ištvermė reikalinga. Bet ir pačiam trekė, va, daugiau, sprintas yra labiau toks sprokstamasis darbas, o jau kur yra, mes taip vadinam, tempo rungtis, na, ten jau reikalinga ta vadinama greičio ištvermė. Na, trumpai tariant, sakykime, tai plentininkams ilgiausia treko rungtis pasirodytų pakankamai juokinga. Turbūt jų mastais tai nereiškia nieko, ten 20 ar 30 kilometrų, jiem ko gero, tai yra tik apšilimas. Na taip, pasaulio čempionate po 7 valandas vyrai profesionalai važiuoja. Na, kaip mes vadinam, jaunimas iki 23 metų ten jie važiuoja 180 kilometrų. Tai ten važiuoja po 5 valandas. Na, matom tikrai. Na, dabar trumpam keliamės į tą pristatymo ceremoniją. Bus be abejo kalbų, bus pasisakymų, būtinai juos išklausysime. O kol kas panašu, jog muzikantai dar vis atliks savo pasirodymą, taigi naudojamės progą ir net dar šiek tiek pristatysime jums šias varžybas, šį čempionatą Panevėžyje vykstantį. Kaip minėjom, vyksta jis jau 3 dieną, šiandien vyksta jisai 3 dieną, šiandien yra 2 diena. Ir ta 2 diena prasidėjo, kaip jau minėjo, pakankamai neblogai. Lietuviai laimėjo moterų jaunimo omnimo auksą. Per 3 dienas, beje, bus išdalinta 18 komplektų medalių. Šiandien išvysime ne vieną finalą, pavadinkim taip, tai yra paskutiniuosios tos rungties važiavimus. Tad galėsime įvertinti, kokiame lygi yra Lietuvos sportininkai, kokiame lygi yra kaimynių šalių ar tolimesnių šalių atstovai. Na ir sakykime, Algimantai, tavo nuomonę, jeigu išmestumėm iš to bendro konteksto Lietuvos žvaigždės, kurios yra tarptautinio dviračių sporto žvaigždės, iš tų sportininkų, kurie atvyko iš kitų šalių, ar turime čia atvykusių, na, sakykime, bent jau žvaigždžių tipo, žvaigždžių lygio sportininkų pasaulyniu mastu? Na taip, ir Rusijos komandoje, ir Lenkijos komandoje yra pasaulinio lygio žvaigždžių. Ta pati Baltarusija Šarakova, kuri tikrai yra pasaulinė žvaigždė. Na, tikrai turim aukšto lygio sportininkų. Na ir vat, mes buvom prieš tai šnekėję apie tas lygį varžybų. Tai vat, jeigu tam, kad gauti tą kategoriją varžybų ir gauti taškus, tai mes anksčiau stengdavomės ir, na, kaip sakyt, privilioti tų šalių, kad atvažiuotų, nes jeigu startuoja mažiau negu 6 šalis, tai tada ir taškų negauni. O dabar matom, atvažiavo kiek šalių. Na, jų buvo berods, kad na, neatvyko. 16? Jo, paskelbė, kad atvyks, na, prašėsi atvykti Gruzijos atstovas vienas, bet neatvyko dėl, nežinau, kokių priežasčių. Na, italai kažkodėl neatvyko, bet šiaip tai tikrai suvažiavė labai daug šalių. Ir, na, sakysim, ir Uzbekistanas, kuris irgi na, anksčiau lyg ir trekė labai nestartuodavo ir, kaip jau minėjau, iš tų vadinamų Europos šiaurės šalių, norvegai, suomiai, švedai,
na, tikrai nuostabu, kad ir jie pradeda kultivuoti dviračių sporto treko rungtis. Žinom, kad jie plente Norvegai vat, turi ir pasaulio čempionų. Na, o treke pirmieji daigai tokie pasirodė. Na, tikėkime, jog Norvegijos, Švedijos, Suomijos, būtent tų Skandinavijos šalių dvirtininkams, Panevėžio trekas bus pradžia į didįjį sportą, kad jie sugebės ir toliau sėkmingai kultivuoti šį pasirinktą dviračių būtent sportą. Na, daug šalių dabar pradėjo statytis naujus trekus. Taip, žinau, kad Naujoji Zelandija daug pasistatė naujų trekų. Girdėjau, kad Norvegai jau pradeda statybas treko. Taip, kad trekas po truputį populiarėja ir na, išsimėto daugiau po visą pasaulį. Šiaip dominuoja, kaip vadinamas, tos britiškai kalbančios šalis tam dviračių trekė, taip Didžioji Britanija, Australija. Ta pati Naujoji Zelandija taip pat skina daug medalių. Bet, vat, matom, na, pasijungia jau vat, ir šiaurės šalis. Na, Danai turi tikrai neblogą treko komandą. Na, apskritai, kalbant apie treką, turbūt reikia išskirti tą privalumą, kaip ir visų kitų uždarų patalpų sportų, tai yra nepriklausomybė nuo oro sąlygų, nuo, tarkime, kažkokių tai gamtinių kataklizmų. Čia visą laiką galima treniruoti, visą laiką galima sėkmingai važiuoti ir jokių problemų dėl to nekils. Dabar bus kalbos, tad būtinai paklausykime jų, kągi pasakys oficialus asmenys, kurie atidarys šias varžybas. Mėly šių tarptautinių varžybų dalyviai, gerbiami organizatoriai, gerbiama Lietuvos dviračių federacija, gerbiami žiūrovai, panevėžiečiai. Nuo širdžiai džiaugiuosi, kad turime tokių dalykų kaip dviračio treko tarptautinės varžybas. Aš pamenu, kaip 2012 metais čia vyko Europos dviračių treko čempionatas ir po visko gavom su gerbiamu Romualdu Bakučiu, jis tada buvo prezidentas, gavom Panevėžys apdovanojimą kaip už geriausiai suorganizuotą čempionatą. Man tai buvo didelis malonumas, aš manau jums taip pat. Nuoširdžiai dėkoju visiems, kurie atėjote čia irgi pajausti tą sporto azartą. Jis tęsis, žinokit, ir rytoj, išeiginė diena, ateikite, pabūkite kartu, pasirkime už mūsų lietuvaitės, pasirkime už Broniaus Pliaugos auklėtinės ir už kitų trenerių. Sėkmės visiems dalyviams ir gerų emocijų žiūrovams. Dėkojame Panevėžio miesto merui Vitalijui Statkevičiui ir mes tęsime mūsų atidarymo ceremoniją ir čia turime dar garbių svečių ir sveikinimo žodžių noriu pakviesti Lietuvos tautinio olimpinio komiteto viceprezidentą Romualdą Bakutį. Sutikite plojimais. Labas vakaras, gerbiami panevėžiečiai, labas vakaras, gerbiamas merė, gerbiamas viceprezidentė, gerbiami dviratininkai, treneriai, visa sporto bendruomenė. Prieš 5 metus, prakirpdami juostelę šitoj nuostabioj sporto, sakyčiau, tvirtoviai, įrodėm visai Europą ir pasaulį, kad mes galim Panevėžį pasistatyti tokį nuostabų sporto įrenginį šiuolaikinį dviračių treką. Tuo pačiu įrodėm, kad mes tikim ateitim ir kad mes turim fantastinių dviratininkų, kuriais mes didžiuojamės. 12 metais mes Europą ir pasaulį įrodėm, kad mes sugebam prarengti pasaulinio ir europinio lygio varžybas ir kad mūsų dviratininkai yra patys geriausi Europoje ir pasaulyje. Šiandien, jeigu nebūtų tokių turnyrų, nebūtų tarptautinių turnyrų, nebūtų kasdieninės treniruočių veiklos šitam treke, trekas liktų tik tai metalo dėžutė. Aš tikrai labai džiaugiuosi, kad yra žmonės, kurie šį nuostabų pastatą paverčia gyvų, priverčia jį kvepuoti, priverčia didžiuotis tuo, kas čia vyksta. Sveikinu visus dalyvius ir linkiu tikrai garbingos, gražios kovos, gražių startų, dar geresnių finalų, o žiūrovams gražių emocijų žiūrint šį nuostabų reginį. Ačiū.
Dėkojame Lietuvos tautinio olimpinio komiteto viceprezidentui Romaldui Bakučiui. Ir dar norėčiau pakviesti Lietuvos dviračių federacijos viceprezidentas Egidijus Dauburas. Taigi, labas vakaras ir sveikina Panevėžį. Labas vakaras, mėly miestiečiai, svečiai, sportininkai, treneriai ir visa sportinė visuomenė. Mes labai džiaugiamės, kad šiais metais, lyginant su praeitais, lygiai dvigubai daugiau susirinko sportininkų į šį renginį. Ir jis darosi vis sunkesnis pasiekti įskaitinius taškus, kad dalyvaut pasaulio taurės varžybose. Tai visiems linkiu malonių akimirkų, o sportininkams gerų taškų ir gerų greičių šiame treke. Ačiū. Dėkojame, dėkojame gerbiamas viceprezidentė Egidijui Dauburui. Ačiū svečiam, ačiū gerbiamas merė, ačiū jums, ačiū sveikinimus, taigi plojimai. Dėkojame, gražaus reginio, kadangi brangiai visai netrukus vyrų sprinto pusfinalio antras važiavimas, kuriame ir dalyvauja mūsų lietuvaitis Vasilijus Lendelis ir jam reikės labai jūsų palaikymo. Tad po keletos akimirkų mes grįšime čia į Cito arenos treką. Na, turbūt patys puikiai viską girdėjote, netrukus vyrų sprinto antrieji važiavimai ir kaip minėjom pirmųjų važiavimo metu, jei antruosius važiavimus laimės tie patys dviratininkai, kurie laimėjo ir pirmuosius, tuomet jie keliauja į finalą. Jeigu laimi dviratininkas, kuris dar nėra laimės, tuomet bus lemiamas trečiasis važiavimas. Na ir be abejo mes už tai, kad būtų kuo daugiau įtampos, kuo daugiau kovų, tačiau visko be abejo nuspręs dviratininkai, mūsų nuomonė tikrai nėra svarbi ir pažiūrėsime, ar favoritai rodys ant savo statusą, o galbūt silpnesni dviratininkai sugebės, na, sąlyginai silpnesni, tie, kurie kvalifikacijoje buvo lėtesni, sugebės jiems mesti iššūkį. Na, tikrai dviratininkai pageidautų, kad būtų viskas aišku iš dviejų kartų, bet taip jau būna, kad reikia trijų užvažiavimų. Na ir sakykim, įsivaizduokim tokią situaciją, kad vienas iš dviratininkų važiuoja pusfinalyje tris važiavimus, kitam užtenka dviejų, kaip pats Algimantai, sakytum, didelis čia pranašumas, ar vis tik tai nieko nereiškinti smulki detalė, jeigu tenka važiuoti vienu kartu mažiau, nei tavo varžovų finale? Na, šiaip tai dviratininkams tikrai tenka daug kartų startuoti, aišku, nėra gerai, reikia daugiau jėgų panaudoti, bet sportininkai, tie, kurie ypač yra geros sportinės formos, o tik geros sportinės formos gali kažką ir laimėti. Jie tikrai labai greitai atsistato ir jiem čia, na, nėra toks labai didelis smūgis, kad reikia startuoti trečią kartą. Na, juo labiau, kad ir neteks to trečio važiavimo važiuoti iš kart po antrojo ar iš kart po trečio dalyvauti finale, bus be abejo pertraukos, bus galimybė palisėti dviratininkams bent 15-20 minučių, tad tikrai galės jie atsigauti. Tuo metu vyks kitos rungtys, kurias be jokios abejonės mes stebėsime. Na ir laukiame vyrų sprinto antrojo važiavimo. Na, matom, kaip sportininkai daro apšilimą. Taip vadinamų staklių, matom dviratininkai iš Bratislavos Duklos klubo, na ir daro apšilimą. Na ir daro apšilimą dėl to, kad po vyrų sprinto antrojo važiavimo matome to sprinto dalyvius. Po šio vyrų antrojo važiavimo bus moterų keirinas, būtent tie finaliniai važiavimai. Tai yra, jie bus du dėl 7-9 vietos ir po to bus finalas dėl 1-6 vietos. Tad netrukus ir moterų keirinas. Na, matom mūsų, galima sakyti, plento dviratininkė Daiva Tušlaitė, jin taip pat ir trekė startuoja. Na, jinai tikrai dabar labai intensyvų sportinį gyvenimą gyvena, nes trečiadienį dalyvavo Belgijoje tarptautinėse lenktynėse su savo komanda. Tik atskrido į Lietuvą, sustartuoja trekė ir vėl išvažiuoja. Taip kad matom, koks intensyvus yra dviratininkų gyvenimas. Nu, čia matome
Sandora Šalantai ir Andrijų Vinokurova, jie ruošiasi savo antrajam pusfinalio važiavimui. Na, favoritas yra be abejo Vengrijos atstovas, kuris ir laimėjo pirmąjį važiavimą. Ukrainiečiai teks pasistengti, norint pakovoti dėl vietos finale. Na, matom, sportininkai užsiveržia dirželius, nes tikrai sprinteriai, kai daro pagreitėjimą, spurtą, tai tikrai būna labai didelės perkrovos ir kartais ta esanti apsauga, kuri neleidžia ištrūkti. Na, apsaugo dvirtininką, kad, na, sakykim, taip nepamestų pedalo. Taip. Kad liktų visa jėga sukoncentruota į būtent į jį. Na ir Ukrainos atstovas mūsų ekranuose, o dabar pasirodo ir Vengras. Na ir jeigu atkreipėte dėmesį, pirmajame pusfinalyje, pirmajame važiavime dviratininkai startavo būdami kitose pozicijose negu dabar, tai yra ukrainietis buvo žemiau, o vengras aukščiau, kalbant be abejo apie poziciją treke. Ir kiekvienam pusnulio važiavime šios pozicijos keičiasi. Na ir iš esmės paėmus tą poziciją startu ir lemia, ar tu būsi pirmas ar antras. Na ir Algimantai, vėlgi kalbėjom, dar kartą pabandom padiskutuoti, kaipgi geriau, pirmam išvažiuoti ar antram. Ar geriau turėti visą du kartus startuoti žemiau ar du kartus aukščiau? Na, kalbam be abejo, jeigu reikia trijų važiavimų. Na, kaip jau minėjau, čia labai individualu ir kaip matėm, kaip Vasilijus pralaimėjo Kamilui. Nes jisai kontroliavo, būdamas priekį, jisai kontroliavo ir nedavė įsibėgėti Vasilijai. Na, sakau, čia būna labai situacijų, vienas gali sportininkas ilgesnį sprintą daryti, kitas žymiai trumpesnį. Ir, na, sportininkai netgi prieš startą pasižiūri netgi kokią pavarą kitas sportininkas užsideda, nes net nuo pavaros priklauso, ar tu galėsi smarkiau, nu, greičiau padaryti pagreitėjimą, ar tu, kaip sakyti, lėčiau įsibėgėsi, bet paskui turėsi didesnį, nu, pavarą ir galėsi, kaip mes sakom, išsukti. Ukrainietis įsibėgėja, paskutinysis ratas, jis priekyje, vengras irgi pradeda spausti. Čia bus įdomu. Na, matom, ukrainietis dabar turi važiuoti tik tai tam vadinamam sprinto koridoriui, tarp juodos ir raudonos. Ir vis matom, tai laimi vengras. Laimi vengras, o paskutinius 200 metrų tas, kuris jau važiuoja priekį, jis negali išvažiuoti iš to koridoriaus. Jeigu jisai pakyla iš to koridoriaus, jį gali nubausti ir, na, užskaityti jam pralaimėjimą, jeigu jisai ir laimėtų. Na, dar ko gero atkreipime dėmesį ir tai, kad bet kokį atveju važiuoti vidinė dalimi yra, na, tiesiog greičiau, arčiau ir trumpiau. Išorinė dalis šiek tiek yra ilgesnė. Taip, tas yra ir tą puikiai žino visi dviratininkai, tačiau vėlgi čia yra taktika. Kartais visai ir nėra sunku papinti tuos kelis papildomus metrus, svarbu, kad tu pats psichologiškai jaustumeisi gerai tam, kad laimė, taigi viską kartais lemia ir psichologija, o čia matome tas lemiamas sprintas. Na ir, sakykime taip, ko gero, vengras pademonstravo, kad tikrai yra aukštesnės klasės sportininkas. Taip. Na ir, kaip minėjau, sportininkai žino savo, taip sakant, galimybės ir tom naudojasi. Jie peržiūri ir kitų savo priešininkų važiavimus, žino, kokios jo geriausios savybės, na ir stengiasi taip primesti tą taktinę kovą, kad, na, galėtų išnaudoti savo geriausią savybę. Na, dabar itin dominanti dvikova, lenkas Kamilas Kučinskis prieš Vasilių Lendelį iš Lietuvos. Lietuvis raudonai geltoną aprangą, lenkas tradicinė Lenkija, lenkiškas lenkiškomis spalvomis, balta raudona, na ir lietuvis važiuoja kol kas antras, pirmąjį važiavimą jis pralaimėjo. Bet šiuo metu jis neturi kur dėtis, turi laimėti šį važiavimą, jį nori pratesti kovą dėl kelialapio į finalą. Na, pirmam važiavime, kaip matėm, Vasilijus specialiai praleido Kamilį. Na, gal čia buvo klaida, nes lenkas lyg ir kontroliuoja tą greitį, bet, na, dabar vėl panaši situacija, gal, na, matom,
Spaudžia Vasilijus Lenka dabar prie Vasilijus, krašto. Dabar Vasilijus neduoda jam įsibėgėti. Gal jam šita situacija bus parankesnė. Na, matysim, kaip čia gausis. Bet apskritai atkreipkime dėmesį, kad sportininkai pirmosius ratus įveikia tikrai pakankamai greitai. Tad nekalbėsiu apie tai, kad jiems trūks, jeigu tikrai netrūks, bet bendrai paėmus taktinės kovos buvo ne per daugiausiai. Lenkas prieki, Vasilijus spaudžia ir nepanašu, pasiduoda Vasilijus. Jo, matom, kad tikrai Lenkijos sportininkas šiuo metu žymiai geriau pasiruošęs. Na, Kamilis Kučinskis dalyvavo ir pasaulio čempionate. Vasilijui Lendriui labai gaila, pritrūko tik tai 2 taškelių tam, kad patekti į pasaulio čempionatą. Na, ir jis turėjo praleisti pasaulio čempionatą, na, ir aišku, neiškovojo taip mums reikalingų taškų į olimpinę žaidynę. Na, čia matome tą finišą, akivaizdus Lenko dominavimas, kągi Vasilijus turės progą pakovoti dėl 3-osios pozicijos, Lenkas keliauja į finalą, kuriame mes iššūkį Vengrui, na ir kol kas, sakykime taip, viskas logiška ir dėsninga, 2 greičiausi dviratininkai kvalifikacijoje, Lenkijos ir Vengrijos atstovai, patenka tarp geriausių ir jie varžysis dėl aukso, Lietuvos atstovas Vasilijus varžysis dėl bronzos. Na jau kaip minėjo, tikrai Vasilijus dar yra labai jaunas sportininkas, jam dar viskas prieš akį, bet jis visgi, kaip žinom, neprarado vilčių dar patekti į Rio de Janeiro olimpinę žaidynę. Na, laiko dar tikrai daug, o dabar moterų Keirino rungtis. Ir čia išvysime pirmajame važiavime sportininkės, kurios rungsis dėl 7-9 vietos. Na, ir čia bus Azerbaidžiano atstovė Izmailova Olga. Taip pat bus Suomijos atstovė Eliza Turunin. Na, ir Lietuvė Miglė Morozaitė, kuriai nepasisekė pirmajame važiavime, tuomet prisiminkime į krito, bet pateko būtent į šį paguodos važiavimą. Na, matyt, per tą įkarštį tikrai jauna sportininkė neatkreipė dėmesio, kaip sportuoja kita dviratininkė ir griuvo. Na, ir galbūt šiame užvažiavime tikėsimės, kad jinai bus favoritė. Na ir laukime starto, sutikčiau, ko gero su Algimantu, manau, kad tikrai pademonstruos Marzaitė savo lygį šiame važiavime, gal net ir nelauks, sakykime taip, savo varžovių, vos tik pastrauks derinis, ko gero iškart gali pradėti sportuoti, manau, individualiai tikrai gali savo tai leisti. Na, kodėl, ta vat Azerbaidžiano atstovė Izmailova, buvusi panarina, tikrai yra patyrusi sportininkė. Jinai irgi, kaip jau minėjau, bando patekti į olimpinės žaidynės, dalyvauja atrankoj. Na ir čia turėtų tikrai būti kova. Na, matom, šiek tiek su deriniu yra problemų. Na ir Lietuvos treneris taip bando sutvarkyti šį, na, sakykime, tikrai pakankamai keista yra ta situacija, kai dviračių sporte matome, na, sakykime taip, motociklo toks iš tikrųjų labai specifinis sporto inventorius. Žavus, tikrai žavus šis motocikliukas, teko matyti ne kartą jį ir pasaulio čempionatuose, ir olimpinės žinyse. Na ir negi kartai šeimininkai jį tikrai paįvairina įvairiais elementais gražiais. Tie oficialūs asmenys, kurie įvairuoja, taip pat būna gražiai ir įdomiai aprengti, tad suteikia gyvumą, tikrai suteikia gyvumą šis inventorius. Na, čia toks specifinis mopedas, jisai važiuoja taip, kad ir tas vairuotojas, matot, suka pedalus ir jisai padeda tam mopedui įsisukti. Taip padaryta, kad jisai tolygiai įsibėgėtų. Negalima būtų paspaus, kaip sakant, gazą ir iššokti. Na, čia matėme Keirino finalo rungties dalyvės, kurios panašu, jog netrukus trauks burtus. Galbūt pamatysime tą
Procedūra kol kas mažojo pagodos važiavimo dalyvės apšilinėja tam, kad na, galbūt ne tiek apšilinėja, kiek bando išlaikyti raumenį šiltus. Na, o va, šių metų pasaulio čempionate mes matėm jau naujovę. Kaip jūs minėjot, kad čia benzininis mopedukas, o jau pasaulio čempionate Paryžiuje jau buvo naudojamas elektromopedas. Na, ten jame nėra šito tuo vadinamo tokio rato, kad nu, turėtų sukti ten viskas elektravaroma ir... Na, neturėtų tai stebinti, galų gale aš asmeniškai Lietuvoje esu su elektromobiliu važinėjęs ne 100 km prasukęs, tad nieko keisto, kad dviračių sporte taip pat ekologiškos idėjos, tai apskritai dviračių sportas jau yra ekologija ir šį sportą vien už tai reikia mylėti, kad skatina žmonės ekologiškas transporto priemonės. Na ir panašu, jog bus pagaliau duotas startas, lygiai išsisprendė tos problemos, pakeistas tas motocikliukas, pakeistas dernis. Na čia turbūt matysim paprastą motocikliuką, čia nėra to tokio rato, kad sukti, čia jau turi būti patyręs vairuotojas, kuris, na, to gazo, ne, kaip sako, žargonų neužlauštų ir tolygiai įsibėgėtų. Na, laukiame to motociklo, matau, jog jau pajudėjo, tad dviratininkas turėtų ruošti startui. Netrukus jis bus duotas, na ir kaip kalbėjom prieš tai, 8 ratai, maždaug 6 rate tas motociklas, dernis, būtent taip vadinamas, pasitraukė ir tada jau dviratininkas turi visas laisvės daryti tą, ką jos nori, spausti iki dugno, ar laukti, ar dar kažką, o kol motociklas yra, jo lenkti negalima. Na, matom, Izmailova iš trečios pozicijos šoko į pirmą. Matyt, jai šita pozicija yra palankesnė. Na, ir matom, 3 sportininkės. Na, apskritai, sakykime taip, kai važiuoja 6 sportininkės, vyrauja tokia nuomonė, kad geriausios pozicijos yra antra, trečia. Na, vėlgi, atmetus kiekvienos sportininkės specifiką, vis tik tai, tarkim, didžioji dauguma kažkur ten norėtų atsidurti po starto, na, bent jau taip kalba ir dviračių, sakykime, ekspertai. Na, pats Algimantai, sakykime, kaip tu vertintum, ar didelė dalis iš tikrųjų tų dviratininkų tavo nuomonė norėtų būti būtent antroje arba trečioje pozicijoje, jeigu be abejo važiuoja 6 sportininkės, o ne tai kaip matome dabar? Jo, šiaip antra, trečia pozicija geresnės, kaip sakant, labiau kontroliuoji kitus sportininkus. Na, tas pirmasis dažniausia, na, jis neturi, jisai tą skrodžia vėją ir jisai, na, neturi to pranašumo, o tas, kuris, kaip mes dvirininkai sakom, sėdė ant rato, jis tą turi pranašumą, kad gali staiga sportuoti. Na, aišku, kad antra, trečia pozicija šiek tiek geresnės. Na, tokia... Nes jau šeštoji irgi labai jau bloga, kadangi reikia lenkti. Jo, priekio, taip. Ir priekyje dažnai būna, na, susikabina dar kažkas tai tokių manevrų, kad tau reikia kilti, kaip sakoma, į viršų trekį, tau iškart ilgėja kelias važiavimo. Taip kad antra, trečia pozicija vienos iš geriausių. Kągi, padarėm tokią lengvą įžangą finalui, kuriame ir bus 6 sportininkas, tad būtinai stebėkite startą ir tą kovą dėl tos antrosios, trečiosios pozicijos po starto, o dabar netrukus turėtų pasitraukti jau mūsų atsarginis dernis, netrukus turėtų jis užleisti vietą dviratininkėms. Na ir laukiame. Taip, pasitraukia motociklas, dviratininkės gali pradėti kovoti, kol kas didelio tempo nėra. Miglė Marazaitė antroje pozicijoje, kol kas visos dviratininkės tikrai arti, viena šalia kitos, tačiau nei viena, nei kita nebando sportuoti ir skatinti įvykių, kol kas ratai mažėja, lieka po šio, bus paskutinis ratas. Miglė bando sportuoti. Kaip minėjau, jinai dabar jau, kai jinai dabar važiuoja priekį, jinai jau gali važiuoti tuo sprinto koridoriui, o jau Izmailovai ją reikia lenkti tik tai
Na ir paskutiniai metrai ir Izmailova išnaudoja savo patirtį. Kągi, pamokas. Galima taip sakyti apie Miglės Marazaitės pasirodymą šiandieną šiuose varžybose. Na, tikėkime, į tas pamokas išmoks puikiai. Taip, sprintas, kaip ir minėjo, tai yra pamokos. Reikia labai daug startuoti su įvairaus lygio ir na, su įvairaus pasiruošimo ir galinčiai sportuoti ir trumpiau ir ilgiau ir taip sakant, sužinoti savo galimybę. Na, Suomijos atstovė lieka paskutinė, Rusija lenkia Miglę finišę, na taip, ten pusmetrį, sakykime taip, nedaugiau. Azerbaidžiano atstovė. Atsiprašau, Azerbaidžiano atstovė, taip, lenkia Lietuvaitė ir gaila. Tačiau, na, šiame pagodos važiavime lietuvės taip pat nelaimėjo, tačiau ta proga bus finale, kuriame dalyvaus net dvi Lietuvos atstovės ir na, jau visai netrukus turėtų jo startuoti, taigi pristatau pirmoji Simona Krupeckaitė, 11-oji Gaivinytė Mikalajūnė Gintarė, 34-oji Tjumneva Viktorija iš Rusijos, 35-oji Elena Brežnyva, taip pat Rusija, 66-oji Pavlindova Elžbieta iš Slovakijos ir 88-oji Katažina Kirchenstein iš Lenkijos. Jos jau išsirikiavo, netrukus bus startas. Taigi laukiame jo ir, kaip minėjau, būtinai stebėkite tą kovą dėl antros trečios pozicijos. Na ir matom, taip jau burtai lėmė, kad dvi lietuvaitės šalia stovi. Na, bet dažnai, kaip matėm ir prieš tai važiavime, Izmailova šoko ir pirmoji prie motocikliuko įsitaisė. Čia šešios sportininkės važiuos. Na, čia jau didesnė grupė, čia daugiau žvalgymosi, daugiau tokios nervinės įtampos. Turėtų būti gerokai įdomiau. Na, taip pat matom yra ir dvirusios atstovės, taip pat viena šalia kitos, kaip ir lietuvaitės. Na ir dar į ką turbūt vertėtų atkreipti dėmesį šiame važiavime, kaip kalbėjom, kai važiuoja dvi vienos šalies sportininkės, gali jos šiek tiek viena kita iš tikrųjų ir padėti. Stebėkime ir tai, kaip gelsis sportininkės būtent vilkinčios vienodus marškinėlius. Na, matėm, Simona pasistumdė su viena iš Rusijos, pasiginčiojo. Na, ir kol kas lietuvaitės važiuoja gale. Jo. Tačiau be abejo laiko kilti viršų dar tikrai yra daug, viso labo pirmasis ratas įveikinėjimas, tad, kaip minėjom, 8 ratai, po truputį didėja greitis, na ir paskutiniuose dviejuose, trijuose ratus, kiek tai 2,5 paprastai lieka, jau tada galima spausti ir bandyti rodinėti savo pranašumą, kol kas viskas yra pakankamai, na, sakykime, taip įtampa dar nėra tikrai pakilusi aukštai. Na, bet jau, aišku, šiek tiek ta penkta pozicija jau nėra labai gerai. Jau reikia lenkti. Prasidėjus spurtui Simonai. Matom, kad Simona penkta, Gintarė Gaivenytė šešta. Greičiausia, na, Gaivenytė jau užleis Simonai. Jinai nedalyvaus aktyviai šitam sprinte. Na, galbūt netgi ir išves Simoną į priekį, jeigu be abejo yra tokių minčių. Jeigu nusprendė vis tik tai nekovoti, galbūt bent jau išnaudos savo jėgas. Norint išvesti, jai reikėtų būti priekį. Bet gali būti visokių čia situacijų dar, kaip sakoma, visko būna. 4 ratai lieka, tad dar vieną ratą dernis tikrai apvažiuos. O dar kitame turėtų pasitraukti. Kol kas pozicijų sportininkai negali keisti, pozicijas gali keisti tik tai, kai jau pasitraukia tas motocikliukas. Na ir tada manau, kad Simona tikrai šausi priekį. Na, ko gero, nebelabai kas ir lieka. Reikia spausti atstumas iki pirmos vertnikės didelis, tad laukiant mažės tik tai atstumas lygas iki finišo, bet ne atstumas skiriantis sportininkas. Na, tai ir yra. Prasidėjo spurtas, na ir Simona jau labai nieko nelaukdama keičia savo poziciją į ketvirtą. Na ir stipriai spaudžia Simona, labai stipriai spaudžia Simona Krupeckaitė jau priekyje. Čia labai gera situacija, kad Gintarė, jeigu būtų dar anksčiau, jinai prispaustų, kaip mes sakom, uždarytų tą Rusę,
jai beveik užtenka Simonai šito. Na ir Simona Krupeckaitė, ar išlaikys tą poziciją? Taip, išlaiko. Startavo iš galo ir pakilo iki pat viršaus. Šaunuolė Simona Krupeckaitė, jos pergalė, jos lygio įrodymas. Kągi Šaunių šis sezonas nusimato neprastas jai. Manau, bus rimta kandidatė ir į medalius ir rimtesnėse varžybose. Be abejo, kalbu apie pasaulinę ir Europos lygio čempionatus. Šiandien, na, sakykime taip, mano galva, tikėjau, kad gali laimėti, bet pakankamai lengvai visą tai padarė, jeigu įvertinsim tai, kad startavo jinai iš pačio galo. Na ir reikia pasidžiaugti, kad na, greičiausia tą traumą patirtą Paryžiui neatsiliepė į jos sveikatą, į sportinę formą ir matom finišą. Na, pakartojimą. Antrą, trečią poziciją užima dvi Rusijos sportininkės. Na ir viena Rusijos sportininkė, sakykime, taip pateko po priekalo. Važiavo paskui Simona, o jos komandos draugė tuo metu labai nežymiai, bet jie lenkė. Vien dėl to, jog Rusijos sportininkė buvo vidinėje treko dalyje ir neturėjo priekyje laisvės. Tad būtent galime šioje situacijoje vertinti, kiek lemia taktika ir teisingas pozicijos pasirinkimas. Na, mes galime konstatuoti ir tai, kad baigėsi moterų keirinas, baigėsi Simonas Krupeckaitės pergalė, tad labai džiugu, tai yra pranešti. Na, o po moterų keirino vyrų sprintas, kovos dėl medalių, dėl bronzos ir dėl aukso, tad ten taip pat, manau, emocijų ir intrigų bus. Pirmajame beje važiavime dėl trečios vietos dalyvaus Lietuvos atstovas Vasilijus Lendelis, jis kausis su ukrainiečiu Andrijum Vinokurovu. Na, finale, kaip jau ir minėjom, greičiausiai vyrų sprinto sportininkai šiandien, vengras Sandoras Šalontai ir lenkas Kamilis Kučinskis. Tikrai reikia pasidžiaugti, kad Simona iškovojo 80 taškų. Na ir berods, kad ją bandys ir kalbinti dabar mikzonai esantis mūsų kolega, tad keliamės tą zoną ir žiūrime, ką jį pasakys. Su manimi yra Simona Krupeckaitė, ką tik Kirino rungtyje iškovojusi aukso medalį. Tai koks jausmas, Simona, kokie pirmieji įspūdžiai? Pavargau. Ne, nuostabu, namuose gera. Namuose visada gera nugalėti. Bet šiek tiek sunku, nes didelė atsakomybė prieš sirgalius. Padėjo sirgalių palaikymas sudringas. Nu, tai be abejo, kaipgi. Supratau, ačiū labai, sveikinimai dar kartą. Su mumis buvo Simona Krupeckaitė. Likite ir toliau su Sporto TV. Na ir puikiai girdėjote Simonos tą humorą. Tikrai neieško žodžio kišeniai, kaip jaučiatės, pavargau. Na taip, reikėjo tikrai tų jėgų įdėti, reikėjo lenkti net keturias varžovės, tad nieko keisto, jog šiek tiek pavargo Simona, tačiau vėlgi praktika, kodėlgi ne, gali tekti kitą kartą startuoti ir neišmėgstamas pozicijos, gali tekti važiuoti ir gale, tad viskas, kas gerai baigės, tik džiugina mus, auksas Simonos kišenėje, dabar laukiame, kaip jau minėjom, vyrų sprinto finalo. Matom, ruošiasi Vasilijus Lendelis. Na ir Ukrainos atstovas. Jo, Vinokurovas. Andrijus Vinokurovas. Na, turbūt nereikia sakyti, kaip atspirti abu sportininkus, jau tikriausiai puikiai atpažįstate Lietuvos rinktinės aprangą. Na ir Ukrainos apranga, ko gero, net ir nematant užrašų Ukrain, būtų galima lengvai atspėti, kokios šalies gitai apranga. Na, matom, kaip jau minėjo, viena iš geriausių firmų yra prancūzų firma Look. Kaip matau, abu jie startuoja su Look dviračiais, bet Vasilijaus Lendelio yra naujesnis dviratis, naujesnis modelis. Kaip sakė treneris Dmitrijus Leopoldas, tai dabar yra vieni iš geriausių sprinto dviračių. Na ir Vasilijus startuoja, būdamas žemesnėje treko dalyje. O, atsiprašau, ne, Vinokurovas startuoja su Cannondale. Taip iš tolo atrodė, kad jisai irgi su Luku. Bet, vat,
Čia matom vieną iš naujausių Look modelių. Dar kaip minėjau, Vasilijus startavo žemesnėje treko dalyje, tai reiškia, kad antrame važiavime toje pusėje jau bus ukrainietis. Na, dabar, Algimantai, trumpai, na be abejo, dauguma, taip įsivaizduoja, manęs paties, netgi seserė klausė, sako, tai klausyko, kodėl iš karto jie nemina, kiek gali, kodėl, taigi didelis tarpas atsiplėši ir laimėsi. Na, ir kartais sunku paaiškinti, kad tas važiavimas priekyje vienam, kai tu vienas skirti oro pasipriešinimą, atima daug jėgų. O varžovas prisivyja, na ir sakyk, Algimantai, iš savo patirties, ar esi matęs, kad nuo pat starto kažkas iš sportininkų iš karto mintų tiek, kiek gali? Na yra, vat, matot, ir čia situacija, kaip sakyt, pasigavo ukrainietis mūsų Vasilijų ir jisai didina greitį. Vasilijus šito nesitikėjo. Vasilijus turėtų po truputį artėti, bet ko gero neužteks. Jis artės, bet jis jam tikrai neužteks to ir, kaip sakyt, akivaizdus įrodymas. Na čia ko gero yra klaida, didžiulė jo, klaida. Labai didelė Vasilijaus klaida. Na, nesitikėjo jis ir padarė tokią klaidą, kad jį paleido Vinokurovą nuvažiuoti toliau ir matom. Grįžkime, Algimantai, prie tos minties, kurią aš vyšiau. Ar teko matyti, kad nuo pat starto dvirtininkas vienas kažkuris bandytų iš karto pilnu tempu važiuoti iki galo? Na, savo atmintį taip neprisimenu, bet žinau, kad yra tokių atvejų, kad vat, kaip ir ukrainietis, kaip sakant, psichologiškai pagauna savo varžovą, tas nesitiki, pradeda sportuoti ir kol tas jau antrasis įsibėgėja, jau nebūna šansų pasivyti to pirmojo. Na, netrukus matysime dar vieną vyrų sprinto važiavimą. Nesėkmingas buvo pirmasis važiavimas Lietuvos atstovui Vasilijui Lindeliui. Pirmą kartą startuojant traukiami burtai. Na, čia finalininkai be abejo, įdomi ta procedūra, būtent ir parenka jį. Kuris dviratininkas bus žemiau trekė, kuris aukščiau, taigi pirmasis važiavimas dėl aukso Lenkijos atstovas Kamilis Kučinskis prieš vengrą Sandorą Salontai. Čia turbūt Šalontai, kiek žinom, vengrai. Sunku tiksliai paskaičio sportininko pavardę, tikimės, kad nesupyks, jeigu ir nesakome taip, kaip tai skamba originalo kalba. Šioj poroj abu startuoja su Look dviračiais. Na, matom, užsiveržė dirželius. Na ir, Algimantai, galbūt trumpai žiūrovam, kurie mažiau domės ir sport, kuriausia bus įdomu, kiek sveria toks dviratis? Na, sakykime, standartiškai, kiek jis turėtų iki kiek? Jisai negali sverti mažiau negu 6 kg 700 gramų. Papasakosiu tokį atvejį įdomų, jis nutikusi su mūsų dviratininkė Svetlana Pauliukaitė Pekino olimpinėse žaidynėse. Na, finalas grupinių lenktynių. Prieš finalą reikia pasverti dviratį, pasveriam dviratį ir pritrūksta 10 gramų. O už 7-8 minučių startas, na tai, kaip pasakius, na, turėjom šiek tiek gudrauti, po sėdynę su lipne juosta prisukom raktą na, ir pasvėrėm, jau taip sakant. Na, tai grubiai galime sakyti žiūrovam, kad dviratis sveria, na, beveik 7 kg. Jo, 6 kg 700 gramų. Na, ir prieš kiekvieną važiavimą dviratininkai sveria. Na, ir taip pat dar yra pasižiūrima taip vadinama geometrija, kad jisai būtų ten vairas neilgesnis, sėdynė nepritraukta arčiau. Na, dviračiai turi savo parametrą. Na ir prasidėjo pirmasis važiavimas dėl aukso, Lenkas priekyje, o vengras kol kas jį stebi gana, na, tokiu saugiu, tačiau didoku atstumu, nekaba tiesiai ant rato, tačiau ir neleidžia jam išsiplėšti priekį bent 10 metrų. Tad. Na taip, čia vengras gan tokia saugia pozicija turi, jisai mato gerai. Lenkas neria žemyn. Ir neleidžia labai atsiplėšti Lenkui.
Na, ko gero, aukščiau dviratininkai jau ir nebekils treke, duodamas signalas, jog tai yra paskutinysis ratas. Kaip matau, ir Lenkas kol kas gerokai priekyje. Jo greitis tikrai yra didelis ir matom, kad jisai tikrai įsibėgėja gana lengvai. Na ir vengras, matydamas, jog šį kartą nieko nepavyks pasiekti, jau ir nebespaudžia paskutinėse metruose. Lenko pirmoji pergalė, pirmasis taškas jam, jis priekė 1-0, kaip jau minėjom, viskas vyksta iki dviejų pergalių, tad dar bus progo atsigriebti vengrui. Na, o netrukus turėtume išvysti ir antrąjį važiavimą dėl trečiosios vietos. Na, matos, kad tikrai Kamilas Kučinskis yra gerai pasiruošęs. Na ir turi patirtį, tikrai vienas iš Lenkijos rinktinės favoritų. Matome dar kartą šiuos du sportininkus. Netrukus jie paliks treką, na, o tikriausiai matėt, jie pravažiuojant ruošiasi savo startui ir tie sportininkai dėl trečiųjų pozicijų. Čia dar kartą tas finišas, na, ko gero lemiamas buvo epizodas, kuomet Lenkas prasidant paskutiniam ratui sugebėjo stipriai spustelti priekį, na, tuo metu, sakykime, susikrovė ten 10-12 metrų persvarą, kuri po truputį tirpo, tačiau vengras matė, jog tikrai jos neįstirdys iki galo ir tuomet nustojo spausti. Na ir Lenkas išnaudojo tą. Kaip jūs jau sakėt, jie nekylo į viršų, nes jeigu būtų kylę į viršų, galbūt ten, na, galbūt buvę palankiau ir tam vengrui tą greitį padidinti. Na, Kučinskis, kaip matėm ir kitose užvažiavimuose, jis, kaip sakant, labiau pradeda spurtą nuo apačios. Matyti, jau jisai įsitikinęs, kad jis tikrai gali staigiai spurtuoti nuo apačios, kad jo varžovai neturi tokio pranašumo, kaip jis, na ir jis tom naudoja. Bando jis tai išnaudoti. Na, o dabar vis tik šiek tiek pakeitė programą. Dabar čia bus kita rungtis, ne, kaip minėjom, ne vyro važiavimas dėl trečiosios vietos. Čia, kaip matom, yra trečioji moterų omnimo rungtis. Omnimo eliminacija. Eliminavimas, taip. Ir čia Na, pirmiausiai, galbūt vėlgi trumpai ilgimą, tai priminkim, Omnimas yra dviračių daugiakovė, nu, sakykime, taip, tai yra viena, kaip ir sakė, viena iš to Omnimo rungčių, ir tai yra, jeigu neklystu, trečioji Omnimo rungtis, eliminacija. Ir ilgimą, tai, na, trumpai, kad suprastų žiūrovai, kiek ratų, kas vyksta po dviejai, kas du ratus, na, viską taip trumpai, kad aiškiai, kad Na, mes vadindam varžybas, lietuviškai varžybas su iškreidimu, kas antrą ratą paskutinis sportininkas iškrenta. Teisėjai žiūri pagal paskutinį ratą. Kieno sportininką, kurio ratas būna paskutinis, tas turi palikti treką. Na ir kiek yra sportininkų, sakysim, 10 sportininkų, dauginam iš dviejų, 20 ratų važiuoja. Na ir iš viso šioje rungtyje dalyvauja 16 sportininkų. Na, aš kalbu apie Omniumą pačią, kaip tą dviračių daugiakovę, kaip kalbėjom. Tad jos šiuo metu vykdo savo, kaip minėjom, trečiąją rungtį. Na ir galim pasiūkti tuom, kad po dviejų rungčių Lietuvaitė Aušrinė Trebaitė yra antraja pozicija su 76 taškais. Na, čia mes neturim tokios įrangos kaip pasaulio čempionate. Ten pas sportininkus būna toks indikatorius, kuris užsidega, kai teisėjai nutarė, kad sportininkas jau iškrenta. Nes, nu, dažnai būna, kad sportininkai kovos įkarštį negirdė, kad jiems teisėjai pasako, kad jie, nu, buvo paskutinis sportininkas. Na ir dažnai, kaip nu, pasakyti, jie daugiau ratų pravažiuoja, kol, kaip mes taip žargonu irgi sakom, kol teisėjai išvėjoja tą sportininką iš tos grupės. Na, taip pat žiūrovams siūlome atkreipti dėmesį į tokius svarbius dalykus šią rungtį, kaip, na, nereiktų pirmas dalykas prisispausti prie treko vidaus, nes atsitrenksi į priekį važiuojančias dviratininkės, negalėsiu įlenkti, o kitas tave per viršų aplenks ir liksi paskutinė. Tad dviratininkėm tai yra svarbu, nereikia
būti būtent toje pozicijoje, reiktų pasilikti vietos spurtai. Kitas pakankamai įdomus dalykas, vis tik tai vyksta ši rungtis pakankamai aukštų tempų, pripažinkime. Na, matom, pirmoji jau iškrito Vaida Pikauskaitė. Tad, sakykime taip, viskas vyksta pakankamai aukštų tempų, tad dvirininkas tikrai greit pavargsta. Tad logiška būtų stengtis laikytis visą laiką. Na, kažkur, sakykime, per vidurį, galbūt net ir labiau link antros dalies sportininkių, tam, kad nevažiuotis laiką maksimaliai greitai ir nepjauti to oro pasipriešinimo, ar nebūt pirmai ir nepavarkti labai daug. Na, matom. Suomijos atstovė. Pie Pensari taip pat palieka. Na, čia taktikų labai įvairių būna, kai kurios sportininkės mėgsta ir gali priekį važiuoti, na, pirmą, antrą. O matom ukrainietė, 47 numeris. Olena Šarga taip pat iškrinta. Na, viskas vyksta labai greitai, vienam rate iškrenta, kitam skambutis, kad jau vėl bus iškritimai. Na, sakykime taip, kai lieka nedaug sportininkai, vėlgi išvystam tarsi mini sprinto varžybėlės, tik tiek, kad iš eigos, ten ko gero matysime tikrai įdomių kirtimų, kol vyksta tas varžymasis didelėje grupėje. Na, tol, sakykime taip, pirmas atvirtininkas yra pakankamai ramas, visa kova vyksta gale. Tačiau, kai atvirtininkai liks gerokai mažiau, manau, kad ten ta kova pasidarys daug įdomesnė ir akiai patrauklesnė. Na, ir dabar gana vyksta kova aštriai. Matom, mūsų Lietuvaitė turėtų kuo greičiau palikti. Na, ir liktai, jeigu aš neklystu, Čekija ar Norvegija pagal savo... Sakyčiau, kad Norvegija palieka Ivonė Anita Stenberg, mano galva, jinai buvo paskutinė. Taip, matom, jinai jau pasitraukė iš kovos. Na, ir vėl skambas skambutis. Dar vienas ratas ir po jo vėl kris viena sportininkė. Na, mažėja tų sportininkų, kaip ir sakėm, du ratai minus vienas. Na, čia tokioj nepavydėtinoj situacijoje greičiausiai atsidurs ukrainietė. Jinai, na, kaip kalbėjome, jinai yra uždaryta. Matom, Lietuvos dviratininkai uždarė ją, bet ne. Lietuvaitė kažkuri, 9 numeris. Edita Mazurevičiūtė krenta. Na ir ką kalbėjom, kad šį kartą ukrainietė išsigelbė, tačiau reikia vengti tokių situacijų, kai priekyje yra dviratininkė, tuomet tave tikrai gali uždaryti, neturėsi kur sportuoti. Ir liksi paskutinė. Na, Edita Mazurevičiūtė yra šių metų Europos jaunių čempionė. Du metus iš eilės Omniume buvo. Na, bet matot, jaunių amžių startuoti ir tarp suaugusių moterų yra šiek tiek skirtumo. Na ir stebint šią rungtį, taip pat norėčiau dar pridurti krentą, beje. 97. Natalija Rutkovska. Na, svarbiausia šią rungtį, ko gero mums, sergantiems Lietuvos dviratininkės, yra tai, kad Aušrinė Trebaitė aplenktų Tatjana Šarakova. Tai yra sportininkai, kurie lenkia bendroje Omnimo įskaitoje. Jei Aušrinė pasisektų geriau negu jai, tuomet jie prisivytų. Beje, atsilieka net 4 taškais. Tad, jeigu šypteltų sėkmė, gali net ir aplenkti Baltarusijos atstovę. Tačiau kol kas, be abejo, viskas tik šakėm ant vandens rašyta, laukiame tolimesnių iškritimų ir tuomet galėsim kažką spręsti. Na, matom, stebim toliau. Na, viena dar iš lietuvaičių. 6 numeris. Ilija Sereikaitė traukiasi. Na, čia tikrai... Dar 9 sportininkas prieka. Gana įdomi rungtis. Na, matom, Čekė ieško pozicijos. Ir vėl reikės sportuoti. Na, greičiausia, kad Čekė neišlaikys. Nagi, tokioje pavojingoje pozicijoje 96 numeris Jasinska Edita. Viena iš lyderių šios rungties. Kas lieka paskutinis? Ukrainietė. Ukrainos atstovė krenta. 46 numeris. Klimčenko Tatjana. Ji taip pat savo pasirodymą šiandien baigė. Na, jinai traukėsi. Na, labai įdomiai Čekė važiuoja, vis sportuoja pabaigoj. Na ir kol kas galime pasidžiaugti tuom, kad Lietuvos atstovės išlaiko savo pozicijas dar 3
Lietuvaitės matom, yra. Matom, Čekija uždarė išvažiavimą Lenkijai, bet Lenkija visgi... Panašu, kad bus paskutinė. Galbūt ir Lenkija. Jasinska Edita krenta, jis. Ji buvo trečioje pozicijoje. Matėm, kaip Čekija... Na, kalba be abejo bendrai skaita. Mes žargonų dvirtininkai sakom, uždarė į dėžutę ir neleido ją išvažiuoti. Na, trys lietuvaitės ar jos uždarys gale važiuojančią. Dviratininkė Slovakijos atstovą Makarova Jarmila. Ne, vis tik tai Slovakija veržiasi į priekį ir reikia dabar jau spausti lietuvaitį. Ir panašu, jog taip, kad Lietuvos atstovė bus paskutinė. Taip, Silvija Latažaitė krenta. Matom. Na ir galiu išskirti Jarmilą Makhatovą iš Slovakijos, tą sportininką, kurie, kaip sakiau, išgyveno šį iškritimą. Ji bendroje įskaitoje yra pakankamai žemai, o čia patenka tarp šešių geriausių, tad neblogas jos pasiekimas. Ji, kaip ir minėjau, dabar važiuoja paskutinė, tai yra 63 numeris, tačiau turi vietos spurtui, ne tai kaip kai kurios kitos sportininkės. Na tikrai turi tokią gal patirtį važiavimo šitos rungties. Na ir panašu, jog dar viena lietuvaitė krenta. 10 numeris Daiva Tušlaitė. Taip, krenta dar viena lietuvaitė ir dabar trasoje beturime Aušrinę Trebaitę. Sportininkė, kuri šioje rungtyje bendroje skaitoje po dviračių yra antra. Na, žiūrėsim, ar pasiteisins Malachovos toks važiavimas, ar užteks jai, jeigu ir šį kartą, kaip dviratininkai sako, išlysti. Na ir lietuvaitė pakankamai pavojingoje pozicijoje, reiktų pasisaugoti, galbūt net šokti viršų. Čia gali būti, kad Aušrinė gali... Spaudžia Aušrinė ir paliks. Taip, baigėsi Makarovos Jarmilos pasaka, ji krenta ir lieka keturios geriausios. Na ir matom, Aušrinė bando sportuoti. Aušrinė pirma ir be abejo turbūt saugosi. Už jo Šarakova, Šarakova sportuoja. Ir viena iškaitusi sportininkė jau yra aiški ir tai yra Slovakijos atstovė. Na, šiame rate jis neiškrenta. Dar Aušrinė gali važiuoti vieną ratą. Bet jinai, žiūriu, sunkiai, nesupratusi galbūt ir padėties. Sunkiai mina Aušrinė, gal dar ar suprato, jog ji vis dar kovoje. Jo, jinai dar gali tęsti kovą, nes ta, kuri nukrito sportininkai, iškrenta. Na ir ar atlaikys Aušrinė na, jeigu tokį turi, tempą? Jeigu turi jėgų, tai pozicija tikrai nėra prasta, galima sportuoti. Tačiau panašu, kad tų jėgų trūksta. Na, jėgų trūksta, jinai tikrai atleido, padarė per didelį tarpą ir dabar jau negali. Krenta Aušrinė Trebaitė, gaila, tai reiškia, kad Tatjana Šarakova, Baltarusijos atstovė, padidins persvarą prieš ją bendroje įskaitoje. Manau, favoritė bus Tatjana Šarakova. Na, o čia Dukla Praha atstovė. Slovakija Zaleska Liusi. Na ir Liusi spaudžia į priekį, lenda į siauriausią treko dalį. Na, čia matom, Slovakija atstovauja ne nacionalinė rinktinė, o klubą. Na ir jinai priekyje panašu, jog jie ir laimės. Taip, laimė. Be abejo, bus to gero ir fotofinišas, tačiau vizualiai matės, kad Zaleska Lučija laimė šią rungtį, jis susirinka daugiausiai taškų, na, paguoda Aušrinį Trebaitį, kad Lenkija ją aplinkė minimaliai. Tad itin toli nepabėgs nuo Aušrinės Lenkijos atstovė. O Aušrinė, kaip minėjom, šioje rungtyje lieka trečia. Na ir galbūt pavyks pakalbinti Aušrinę, žiūrėsime, jeigu tik bus galime, būtinai kelsime į mikzoną, jeigu ne, tuomet liksime čia. Na ir dabar netrukus turėtume išvysti ir mūsų lauktą vyrų važiavimą, vyrų sprinto važiavimus dėl trečių vietos, dėl trečios vietos ir dėl pirmos vietos. Ir visa tai be abejo bus po to, kai
pasitrauks. Na, o lyderė vis lieka moteris. Šarakova Tatjana, jinai dvi rungtis prieš tai laimėjo, dabar antra. Taip, kad lyderė lieka, mums dabar rodoma sportininkė Tatjana Šarakova. Na, o rungtį laimėjusi Lucija Zalieska šiek tiek prisivijo iš tikrųjų, jinai mūsų atstovė Aušrinė Trebaitė, tačiau persvara skiriasi apie sportininkės yra pakankamai didelė, tad kol kas nieko grėsmingo antrai Aušrinės Trebaitės vietoj tikrai nėra, bent jau ne po šios rungties. Taip. Na, dar kartą pasižiūrėjom, matėm už kabiną. Taip pat Slovakijos sportininkė, kurį atstovauja rinktinį, užkabino ratą, bet griūtis nebuvo tokia labai jau skausminga, kaip sako dviratininkai. Na, tiesiog mokėti reikia ir griūti šiame sporte, o Slovakija griuvo, čiuožė visą laiką ant maikutės, manau, kad nieko rimto neutiko, nei vertis, nieko visą laiką čiuožė. Na, čia laimėtoja, Lucija Zalieska. Na ir po truputį jau apiškinėja vyrai. O mes tuo metu keliamės į mikzoną ir čia pakalbinsime Aušrinę Trebaitę. Taigi vėl keliamės į interviu zoną su manimi yra Aušrinė Trebaitė, dabar trečia finišavusi pastarojoje rungtyje. Aušrinė, paprastai kiek prasčiau sekasi toje rungtyje? Kas leido dabar pasirodyti ganėtinai sėkmingai? Varžovų skaičius mažesnis. Ir mažesni greičiai, kitoks lygis čia negu pasaulį, ten toks greitis, kad negali nosis iškišti. Kalbant apie varžovės ir apskritai, apie prognozes pačiai savo, ką prognozuoji? Nežinau, dar laukia trys rungtis. Visko gali atsitikti, omnimas toks dalykas. Bet skaitykim, kad pačios pavojingiausios, tai buvo šiandien tas pats skrečias ir su iškritimais. Tai kaipgi rytoj individualesnės rungtis, aišku, ir grupinės bus gan įtemptos, manau, taigi. Bet dar visko gali nutikti. Kaip namų sienos, ar padeda varžytis čempionate? Aišku, padeda. Supratau, ačiū labai, sėkmės toliau. Taigi, keliamės ir toliau į varžybas. Visiškai netrukus jūsų lauks viena iš apdovanojimo ceremonijų. Likite su Sporto TV. Na, girdėjote Aušrinės mintis, tad kaip ir minėjo, mes galim jums priminti, varžybos čia vyksta ne vieną dieną. Rytoj Aušrinė vėl varžysis, jeigu turit galimybę, būtinai atvykite čia į Panevėžį. Nemokamas renginys, apsilankykite jame, pasižiūrėkite, kaip lekia tie dviračiai, na, galiu iš karto prisipažinti tai, ką matome per ekraną ir tie greičiai, kurie matome plika akimi vietoje, skiriasi kaip diena ir naktis. Viskas iš tikrųjų vyksta gerokai greičiau, nei jūs matote per savo ekranus. O dabar viena iš apdovanojimų ceremonijų ir bus apdovanojimas moterų Keirino rungties nugalėtojos. Na, be abejo, mums svarbiausia yra tai, kad čia rungtyje triumfavo mūsų atstovė. Ir aukso medalis bus įteiktas Simonai Krupeckaitei. Trečioji vieta, fourth place, go to Elena Brežneva, Rusija, Russia. Congratulations. Jei didenga bronzos medalis, dovanos ir gėlės. Sveikinam. Ponios ir ponai, antroji vieta. Second place, go to Viktorija Tiumneva, Rusija, Russia.
sidabro medalis. Antroji vieta. Sveikinam. Ir ponios ir ponai, jūsų gausios ovacijos. Viena geriausių Lietuvos dviračių treko sportininkių. Simona Krupeckaitė, Keirino rungties čempionė. Šaunuolė Simona, Lietuvai šiandieną padovanojo Lietuvos komanda antrą medalį, aukso medalį. Ačiū merginom, ačiū Lietuvos dviračių federacijos generaliniam sekretoriui Sauliui Janeliūnui. Merginos, sveikit, sveikit arčiau, apsikabinkite. O mes visi paplosim Keirino rungties prizininkės. Ačiū Simonai už nuostabias emocijas. Na ir įspūdingo ovacijų čia Panevėžyje susilaukė Simona Krupeckaitė, be abejo, ji jų yra verta, ji geriausia Keirino rungtyje. O netrukus vėl kelsime į treką, vėl stebėsime kovas, na ir panašu, kad šį kartą bus vyrų omnimo eliminacija. Taip pat, na iš esmės viškai ta pati sistema kaip ir moterų atveju, tai yra viena iš kelių rungčių, kuriuose varžosi omnimo dalyviai ir būtent eliminacija yra viena iš tų rungčių, kurią matysime. Ir vėlgi du ratai, po jų vienas sportininkas bus priverstas pasitraukti. Na ir vyrų grupėje. Kova gali būti dar įdomesnė ir įtemptesnė. Na, kaip jau minėjom, tam, kad patekti į pasaulio taurės varžybas, sportininkai turi iškovoti taškų. Na, Simona iškovoja 80 taškų. Praktiškai į Keirino rungtį jai reikia sudalyvauti tik tai vienose varžybose ir jinai, galima sakyti, gali ramiai laukti pasaulio taurių ir sėtis, šiuo metu išeiti į užtarnautą poilsį, padaryti pertrauką. Na, matome ir kitus dviratininkus apšilinėjančius, kalbu be abejo apie vyrus. Netrukus jie visi bus išrikuoti startui. Dar matome, po truputį reikiuojasi ir Ukrainos sportininkai, ir matėme, buvo ir Suomiai, Latvijai. Bus čia įvairių šalių atstovų, Baltarusiai mūsų ekranuose. Na, įdomu, kad šitoj rungty matom ir Turkijos dviratininką ir gana neblogai jam čia sekasi. Taip pat Norvegijos dviratininką matom. Na, šiuo metu čia dominuoja šitose varžybose Baltarusiai ir ukrainiečiai. Matom, kad Uzbekistano atstovus. Na, kaip sakyti, treko varžybose retas atvejis. Kaimynai Latvijai. Na, neturim savo dviratininkų, trekininkų, nes dauguma jų yra plento meistrai. Aišku, jeigu vyksų varžybos rudenį, galbūt jų daugiau startuotų, nes jeigu vyksta, vat, kartais tarp mūsų federacija vykdo Lietuvos čempionatą rudenį, tai plentininkai dalyvauja treko varžybose, bet dabar dauguma plentininkų yra išvykę į savo klubus ir dalyvauja varžybose už savo klubą.
Na ir duodamas startas, ir kaip minėjo Algimantas, lietuvių čia nėra. Tačiau galite palaikyti, kad ir brolius latvius, galite palaikyti kitų šalių atstovus, na, galbūt tiesiog pasimėgaukime ta taktinė ir gražia kova. Broliai latviai čia irgi labai jauni sportininkai, na, ir kol kas jie čia neprilyksta šiem meistram. Na, bet galbūt pasimokė, na, ir mūsų broliai latviai. Kol kas Suomijos atstovas paskutinis, tačiau tik dabar yra perspėjama, kad po šio rato kažkas iškris. Na ir daug, tikrai daug sportininkų startavo, tad čia bus įdomi kova. Na, pagal taisyklės nedaugiau 24 dviratininkų gali važiuoti šitoje rungty. Na, šiaip Omniumas pasaulio taurėse, pasaulio čempionate, Omniumas atstovauja tik tai po vieną sportininką rungtyje. Nes, na kaip, galimi komandiniai veiksmai čia, na, kai startuoja po 2-3 sportininkus. O Europos čempionate, pasaulio taurėse, pasaulio čempionate leidžiama startuoti tik po vieną sportininką nuo šalies. Netgi jeigu, na, yra ir treko profesionalios komandos ir startuoja pasaulio, leidžiama startuoti pasaulio taurėse, tai vis tiek ta federacija turi nuspręsti, kas startuoja, ar profesionalus sportininkas atstovaujantis profesionalų klubą, ar nacionalinį rinktinį. Na, štai tokie yra niuansai, na, ir akivaizdu, kad į tokias griežtas taisyklės, kad komandinis darbas gali lemti labai daug šioje rungtyje. Na, krenta dar vienas dviratininkas, šį kartą Lenkijos atstovas. Na, ir iš viso, jeigu neklystų, startavo 23 sportininkai. Bet nemažai rato įveiks dviratininkai. Suomijos sportininkas iškrenta. Na, reikėtų pažymėti žiūrovai turbūt, kas domisi dviračių sportų, treku. Žino, kad Jolantos Polikevičiūtės sūnus Manakovas startuoja už Rusijos rinktinę. Na, jisai užaugęs prie pačio treko. Na, laisvai kalba lietuviškai, bet šiuo metu atstovauja Rusijos komanda. Na ir praeitais metais jisai buvo pasaulio čempionate trečias, iškovojo bronzos medalį. Šiemet jam nelabai pasisekė. Nenoriu suklysti, ar 10 ar 11 buvo. Ne taip gerai jam sekėsi, bet jisai kryptingai ruošiasi būtent Omniumo rungčiai ir yra surinkęs nemažai taškų atrankai į olimpinės žaidynės, taip kad galim tikėtis pamatyti ir Jolantos Polikevičiūtės sūnų Viktoro Manakovo olimpinėse žaidynėse. Na, prieš tai matėme, buvo pakankamai įtemptas tas tarpinis finišas ir Norvegijos dviratininkas gana ilgai važiavo su kitais dviratininkais ir tik po to suprato, jog jis buvo paskutinis. Ten tikrai daug dviratininkų vos ne vienu metu kirto paskutinėjai tą liniją, tačiau Norvegų nepasiskė labiausiai. Po to krito Suomijos dviratininkas, na dabar dar kažkas paliks šią grupę. Kartais teisėjams reikia fotofinišo, na kartais ten akivaizdžiai matosi. Na, ir vis mažiau sportininkų lieka. Na, čia greičiausia, ne, turbūt Latvijas irgi vėl iškri. 73-asis, taip, Latvijos atstovas krenta, matome iškart mažina į stempą. Po truputį. Na, matom, gale važiuoja Turkijos ir Lenkijos atstovas. Na ir čia Lenkas bando per viršų, kaip mes sakom. Na, ko gero protingas sprendimas, ten yra vietos spurtui. Jeigu žinai, kad artėjama prie tavo galimybių ribos, tuomet lipi, spurtuoji ir antras numeris. Na, jau pusė dviratininkų iškrito. Na, matom, kaip trys ukrainiečiai, ne, du ukrainiečiai šalia važiuoja. Mm.
Na ir paskutiniai be abejo spaudžiasi ir nenori būti tose pozicijose, nes po šio rato teks kažkam palikti. Ir vėl gana sunkus bus teisėjų sprendimas. Turkas, taip, krenta Turkas. Matom, tikrai greitis didelis. Varžybos tikrai vyksta dideliu greičiu. Na, daug matom Lenkijos dar atstovų likusių. Bando išsigelbėti Uzbekistano atstovas. Na, žiūrime, kaip jums seksis, panašu, jog jis paskutinis nebus. Ne, turbūt Lenkijos atstovas. Na, reikia foto finišo netgi šiuo atveju. Reiktų kol kas Lenkui važiuoti, laukti teisėjų sprendimo, galbūt... Taip, ne jis buvo paskutinis, o tad Lenkui reikia vykti. Bėga Uzbekijos atstovas, bet Lenkas, matėm, padarė tarpą abejodamas. Na, ir jam reikės dabar vytis, ir greičiausia visgi jisai ir iškris. Na, apskritai, gan kvailoka klaida dėl to, kad teisėjai nieko iš vis neskelbė, tad reiktų tiesiog važiuoti tokiu atveju, jeigu, na sakykime, ne taip išgirdai, pasigirdo dar, teisėjai iš vis tylėjo, tad reikėjo Lenkui minti toliau tiek, kiek galėjo ir tiesiog suprasti, kad galbūt reikalingas foto finišas. Na, būna čia ir kartais ir teisėjų klaidų, na ir kaip jūs jau minėjote, taip, reikia važiuoti, kol kaip sako, nepradeda teisėjai tavęs žvejoti toj grupėj. Na, čia kitas Lenkijos atstovas bando pabėgti nuo pavingos zonos. Tuo labiau, kaip sakėm, kad čia nėra šitų lempučių, kurios užsižėbė, o tik tai teisėjai per mikrofoną paskelbė. Krenta Latvijos atstovas. Matom jau mūsų broliukų Latvijoje jau neliko. Tačiau nemažai ukrainiečių, nemažai lenkų. Baltarusių yra. Na, sakykime taip, tos iš anksto prognozuotos stiprios šalys šioje rungtyje įrodo, jog turi geras tradicijas. Na, matom, net trys Baltarusiai, vienas paskui kitą važiuoja. Na, greičiausiai jie ir dominos šioje rungtyje. Lieka jau tik aštuoni sportininkai, taigi trečdalis. Baltarusiai galima pasakyti, kad uždarė pravažiavimą ukrainiečiams. Na, matom vienas ukrainietis. 43 numeris. Tikrai nedėkinga situacija, bet panašu, jog šį kartą išsisuks. Na, ir kasgi dabar Lenkijos sportininkas. Tačiau galime dar kartą stebėti tą poziciją, kuomet būtent uždaromas būna. Vienas iš dvirtininkų vėl ukrainietis panašioje pozicijoje. Tikrai pavojinga ta zona, jau geriau būt ko gero paskutiniam geriau, tuomet turi galimybę sportuoti. Čia dabar šiuo metu važiuoja paskutinis čekas. Matom, čekas nori prasibrauti. 42 numeris prašiausioje pozicijoje. Ukrainos sportininkas, kad iš metrojų numerį pažymėtų Ukrainos sportininkas, gerai pažiausioje pozicijoje ir jis krenta. Na, laukime sprendimo. Taip, 42 numeris. Ukrainietis, 42 numeris. Na, jisai traukėsi. Na, čia aišku, reikia nesutrukdyti ir kitiems sportininkams. Pamažu pasitraukti. Na, va, matom. Du Čekijos Dukla Praga klubo. Ukrainietis ir net trys Baltarusiai. Jie labai įdomiai vykdo kovą. Na, įsilikiavė vieną liniją ir tarsi uždarinėjo. Nu, tikrai jaučias tas komandinis žaidimas, štai kad ir dabar. Net nebijoju, jog dabar truputį kilstausi viršų Baltarusiai kitus dviratininkus. Taip ir yra, jie irgi kyla. Tačiau... Bet juos, kaip sakyt, pasigavo ukrainietis su čeku. Na, ko gero, ukrainietis su čeku dabar instinktyviai pradeda žaisti taip pat kartu vienoje komandoje, puikiai suprasdami, kad po vieną čia Baltarusijos juos labai greitai žvejos lauk. Ko gero, tenka jiem abiem taip pat kooperuotis ir būtent taip kovoti su Baltarusijos atstovais.
Matom, lieka keturiesi. Baltarusis bando sportuoti. Na ir stebime kovą kol kas. Greičiausia ukrainietis. Tačiau kol kas dar jis nekrenta, kol kas dar nebuvo finišo linijos kirtimo. Ukrainietis visgi. Nepavyko jam spustel daugiau. Na, liko. Na ir Baltarusiai pasigauna. Na, dar vienas ratas, dar galima spustel. Gali dar pasivyti, bet jau matos, kad jisai jau... Trūksta jėgų. Trūksta jėgų, jisai jau nekovoja. Žiūri Hochmanas iš Slovakijos krenta ir lieka du Baltarusiai. Na, apie ką ir kalbėjom, ta komandinė taktika čia tikrai nėra blogas dalykas, dėl to jinai yra draudžiama pasaulio čempionatuose. Na ir du Baltarusiai. Romanas Cichu ir Alekas Agijevičius. Roman Cichu. Paskutinis ratas. Aiškiai. Ir Roman Cichu be problemų. Laimė paskutinį sprintą. Panašu, kad turėjo dar nemažai, jeigu pasilikęs Romanas. Ir ko gero pelnyta, jo pergalė nekelia jokių abejonių. Geriausias iš šioje rungtyje, plojimai jam, vyrų omnimo eliminacija pasibaigė. Na, Romanas taip pat dalyvauja ir pasaulio čempionatuose. Taip kad matom tikrai aukšto lygio sportininkas. Na ir po šios kovos grįžime į vyrų sprintą. Ir aiškinsimės geriausius vyrų sprinterius, na ir kol kas viskas linksta į tai, bent jau pagal dabartinę situaciją, kad trečią vietą iš kovos Andrijus Vinokurovas iš Ukrainos, kuris pirmauja prieš Vasilijų Lendelikovoje dėl bronzas rezultatų 1-0. Na, jis yra arčiau trečiosios pozicijos. Galutinėje skaitoje, nu, na, aš norėčiau tikėti, kad Vasilijus taip nepasiduos, kad jisai visgi kovos. Na, mes tikrai taip pat. Jis yra kovotojas. Ir... Mes taip pat tikimės, kad Vasilijus... Gal nepadarys tokios klaidos, kaip padarė pirmam užvažiavime. Na, tikrai galima pasakyti, kad na, sportininkas su didesniu stažu, kaip sakant, jį pasigavo. Žargonų tariant ir nesitikėjo Vasilijus tokio spurto. Na, o galbūt šį kartą labiau kontroliuos jį. Na, galbūt tas pats Andrėjus kažką įdomaus sugebės pasiūlyti. Na, čia matom dar vieną užvažiavimą dėl... Ar čia ne, gal čia tiesiog parodė mums besiiržinčius sportininkus. Na, sprintai, ko gero, ten besirašantys sportininkai, matome ir Lietuvos atstovą, ir Lenką. Na, laukime, kaipgi nuspręs pratesti šią dieną organizatoriai. Na, bent jau pagal preliminarią programą netrukus turėtų būti vyrų sprintas. Tačiau panašu, jog bus bus vyrų važiavimas, na, jeigu neklystų, dėl 5-8 vietų. Panašu į tai. Panašu į tai. Panašu į tai, kad dabar bus vyrų sprintas dėl 5-8 vietų. Tai yra visi sportininkai, kurie pralaimėjo ketvirtfinaliuose, varžysis dėl vietų tarp 5 ir 8. Na ir čia berods išvysime ir
Lietuvos atstovą. Svajūną Jonauską matom, besiruošantį startą. Narbės Svajūną Jonauską eliminavo iš tolimesnės kovos nekas kitas, o Vasilijus Vendelis tokie buvo. Na, vat, taip jau yra, kad, taip sakant, nežiūrint į kokią šalį tu atstovauji, bet taip pagal rezultatus taip tenka startuoti ir su savo savo komandos draugu. Na, nieko nepadarysi, na, galų gale čia ir ne boksas, kad būtų galima pykti ant savo komandos draugo dėl kažkų dalykų. Čia laimi stipriausias, čia jokių, tarkime, po vandeninių srovių, psichologinių žaidimų nieko čia nėra. Čia reikia to, kad važiuoti greičiausiai, be abejo, kalbam apie kvalifikaciją, apie tą visą situaciją, kuomet patenkama į šią rungtį, apie ketvirtfinalio kovas. Na, matom, Svajūnas kylęs iš Skuodo, na ir savo šalmą užsirašęs, reklamuoja savo gimtą. Na ir šaunuolis iš tikrųjų dėl to, kad nepamiršta savo šaknų, gimtinės ir tėviškės, svarbiausia be abejo taip. Ir prasidėjo ta kova dėl penktosios vietos, na, ko gero čia. Vienintelė pagoda yra laimėti ir žinot, kad esi penktas, ar tai labai guodžia, gal ir nelabai, bet pat faktas, kad laimėjai visą laiką yra smagus. Na, matom, azerbaidžanietis įmasi iniciatyvas. Lietuvos atstovas šiuo metu antras. Na, bet azerbaidžanietis kol kas važiuoja ne koridoriui. Taip, kad Jonauskas galėjo jį lenkti iš anos pusės. Ir paskutinysis ratas Svajūnas spaudžia, bet spaudžia ir Lenkijos atstovas. Čia tikrai bus įdomu. Svajūnas lieka antras, o tai reiškia, kad bendroje įskaitoje jis lieka šeštas. Na, pradėjus pokalbį apie Skuodą, žinom, kad iš Skuodo turėjom ir dviratininkę Svetlana Pauliukaitė, kuri, kaip jau minėjau, Pekino olimpinėse žaidynėse startavo grupinėse lenktynėse dėl taškų ir ten iškovojo garbingą 12 vietą. Taip, kad matom, treneris Lenkis, Alfonsas Lenkis Skuode taip pat randa gerų sportininkų, perduoda juos į Panevėžį, na ir toliau jau Panevėžio treneriai tobulina tuos sportininkus. Dar baigėsi važiavimas dėl 5-8 vietų, netrukus bus vyrų sprinto mažasis finalas dėl bronzos. Tenais, kaip minėjom, Vasilijus Lendelis prieš Andrijų Vinokurovą, na, po to lauks darins važiavimas dėl aukso. Na ir kaip jau sakėm ne kartą, reikia laimėti du kartus, kol kas po vieną pergalę turi Andrėjus Vinokurovas ir Kamilis Kučinskis. Tad jei laimės bent vienas iš kitų sportininkų, tad matysime tada ir dar vieną važiavimą. Matome kitus dviratininkus, kurie apšilinėja, išlaiko savo raumenį šiltus. O čia mūsų minėti vyrų sprinto kovos dėl bronzos dalyviai. Vasilijus ruošiasi startui, kaip jau minėjo. Tvirtai užspaudžia dirželius, kad koja neiššoktų. Nes tikrai būna didelės apkrovos, kai sprinteriai pradeda spurtuoti. Na ir po truputį užiminėja savo pozicijas.
Abu sportininkai, na ir prisiminkime, kad pirmajame važiavime Lietuvos atstovas buvo žemesnėje treko vietoje, tad kaip ir sakėm, dabar viskas keičiasi vietomis, na ir mums primenama, kad Andrejus Vinokurovas pirmąjį važiavimą laimėjo, tad Vasilijui Lendeliui būtina laimėti šį važiavimą, jei jis nori iškovoti bent bronzos medalį. Na, pradeda Vinokurovas. Vasilijus važiuoja gale. Na, manau, nepadarys jisai antrą kartą tokios klaidos, nepaleis dabar jisai Vinokurovo. Na, ir žiūrėsim, ar pasiseks jam šį kartą laimėti ir primesti savo taktiką. Na ir vėl išnaudojamas visas treko plotas, niekur čia sportininkai neskuba, bent jau ne šioje užvažiavimo stadijoje. Na, matom, toks žaidimas taktinis vyksta. Manau, to vėl Vinokurovas bandys kilti viršų. Taip, matomės, kiek kyla į viršų. Na, įdomu būtų įlysti į sportininkų galvą, bent jau į ukrainiečių galvą tikrai būtų įdomu ir sužinoti, ar jisai norėtų praleisti priekį lietuvį, ar vis tik tai norėtų būti pirmas. Na, šiek tiek gal jau per didelis greitis, kad jau sustoti, nes būna, kad sportininkai sustoja ir stengiasi praleisti. Na, ir paskutinysis ratas ukrainietis kol kas priekyje. Vasilijus šį kartą jo nepaleidžia ir pradeda spurtą. Išlindo iš savo sprinto takelio ukrainietis, tad to gero Vasilijus šį važiavimą laimėtų bet kokiu atveju. Na, matom, vienas. Lenkimo metu būtų įdomu pamatyti pakartojimą, ukrainietis paliko sprinto takelį, tad, manau, Vasilijai būtų pergalė skaityta, net ir tuo atveju jis nebūtų atvažiavęs pirmas, tad bet kokiu atveju jis laimėjo šį važiavimą, 1-1, lauksime trečiojo. Kova dėl bronzos tęsiasi, įdomu, ar lygiai taip pat bus kova dėl aukso. Galima papasakoti. Na, sulauk trumpai, prisiminkime, štai šis epizodas, kai, ne, vis tik tai prieš tai. Buvo aplenktas ukrainietis, kuomet jis netgi paliko savo sprinto takelį, kaip kalbėjom, neturėtų jis to daryti. Na, norėčiau papasakoti žiūrovams, kas domisi dviračių sportui, kad šiandien Italijoje vyko moterų plento varžybos, na ir pirmą kartą po diskvalifikacijos startavo mūsų Rasa Lileidytė, na, iškovojo 24 vietą, tikrai neblogą vietą, kaip pirmam startui, na ir Milda Jankauskaitė, jauna dviratininkė, startavo, taip šiek tiek atsiliko, buvo 51. Na, atsiliko ir Rasa, jinai 4 minutės nugalėtojai pralaimėjo, na, Jankauskaitė 11. Tikrai labai sunkios lenktynės, vadinama Strada Bianchi, ir vyrai po to važiavo tą pačią trasą, kur tenka važiuoti net ir žvyrų. Na, tikrai įdomios pavasarinės varžybos Italijoje. Na, čia antrasis finalo važiavimas, vengras priekyje, tačiau jei kalbėsime apie dviratininką, kuris yra priekyje po pirmo važiavimo, tai yra lenkas, kuris pirmąjį važiavimą laimėjo. Vengras. Vengras šiuo metu pirmąjį, tačiau pirmąjį važiavimą laimėjo Lenkijos atstovas. Taip, atsiprašau. Ir lenkas dabar iš esmės yra, na, tikrai neprastoje pozicijoje. Gali pabandyti jis įveikti vengrą ir pasidabinti auksu. Šansas jam, greitis didėja, netrukus prasidės tas ratas, lenkas aukštai, tad galės stipriai sportuoti. Matom, vengras nenori duoti jam įsibėgėti, greičiausiai jis supranta, kad jisai neatlaikys tokio greičio. Ir to greičio jis neatlaiko, lenkas, manau, be jokių abejonių laimės. Taip, puiki taktinė pergalė. Na, taip, kad Kučinskis laimė.
auksą. Žinojo Lenkas savo privalumus, žinojo trūkumus, trūkumus paslėpė, privalumus išryškino ir jokių šansų vengrui. 2-0 Lenko pergalė. Tad vienintelis nežinomasis lieka šioje rungtyje. Tai yra trečiosios vietos laimėtojas, į kurią vis dar pretenduoja Lietuvos atstovas Vasilijus Lendelis. Na, vengras jaunas sportininkas. Na, jis nėra taip labai jau jaunas. Kaip matom, jis yra 90-tų gimimo. Na, mūsų Vasilijus žymiai jaunesnis. Na, bet šis sportininkas vengrius, na, kol kas labai nepasižymėjo. Bet jisai jau pasižymėjo net irgi pasaulio čempionatės. Taip, kad matom, vengrai kažkori tokį, kaip pasakyti, na, deimančiuką, kuris atsirado pas juos, na ir jie po truputį jį išlipoja. Na, Algimantai, jeigu trumpai apie šitą finalo kovą, ar pritarsi mano nuomonį, kad ko gero vengras pralašė pirmam važiavimą, kai tiesiog sutriuškino tada Lenkas. Psichologiškai, ko gero, sunku buvo vengrui antrajam važiavime išvažiuoti į treką. Na taip, labai taip patys sprinteriai sako, labai yra svarbu pirmas užvažiavimas. Na, čia suveikia visos psichologijos, na, tu liktai tampi to užvažiavimo karalium ir šeimininku. Bet tikras sprinteris, tikrai turintis charakterį, sugeba ir pasipriešinti ir pirmą kartą pralaimėjo. Čia ir yra tokia, na, psichologinė kova, kad primesti savo taktinius sprendimus savo varžovą. Na, belieka pasveikinti Lenką, jo taktika pasirinkta tikrai buvo geresnė, net neverta apie tai daug diskutuoti, jis tapo nugalėtoju. Na, lauksime to vyrų sprinto trečiosios vietos kovos, na ir tai bus beje paskutinė rungtis šiandien, tačiau tai dar nebus viskas, ką mes jums norėsime parodyti, bus dar ir be abejo apdovanojimų ceremonija vyrų sprinto taip pat. Manau, kad tikrai dar kelsimės ir į mix zoną, tai yra ta zona, kuris kuria visi dviratininkai, pakalbėsime su Lietuvos atstovais, pažiūrėsime, kokios jų mintis, ką jie galvoja, tad tai taip pat turėtų būti įdomu ir visa tai mūsų dar laukia šiandien. Čia matom Azerbaidžano treneris, kažką savo dviratininkui pasakoja, duoda nurodymus. Na, tikrai minėjo, Azerbaidžanas daug investuoja į sportą ir, kaip žinom, šį birželio mėnesį vyks pirmosios Europos žaidynės. Gaila, nėra treko rungčių Baku vyksančiose varžybos žaidynėse, bet šiuose žaidynėse bus vyrų ir moterų plentas, kur taip pat dalyvaus ir Lietuvos dviratininkė, trys dviratininkai vyrai ir dvi dviratininkės moteris. Na ir taip pat iškovoja vietą ir BMX dviratininkė Rimšaitė. Na, nematysim, ten vyks taip pat ir kalnų dviračių varžybos, bet kalnų dviračių varžybos ten nematysim Lietuvos dviratininkų. O čia matome apšilinėjančius, kaip mūsų jau minėta, kovos dėl bronzos dalyvius. Lietuvos atstovas Vasilijus Lendelis ir Andrejus Vinokurovas iš Ukrainos. Na, galima pajokauti, jokios įtampos lemiamas važiavimas. Laimėjai, gauni medalį, nelaimėjai, negauni nieko. Tad ko gero tikrai turi apie ką pagalvoti abu dviratininkai. Nu, bent jau ketvirtos vietos taškus tikrai gaus. Na, irgi jie nemaži. Na, bet aišku, mes norėtumėm, kad Vasilijus Lendelis iškovotų bronzos medalį. Nematom, patyręs Vinokurovas. Ruošiasi startui. Na, čia galbūt jau ne tiek apšilimas, kiek jie palaiko savo tą tokį raumenų tonusą.
Na, ko gero, abu jie nelabai ir prieštarautų, jeigu dabar juos iškviestų į treką. Greičiausiai, na, tas yra taisyklės, yra reglamentas. Tuoj turėtų juos pakviesti. Panašu, kad netrukus turėtų juos pakviesti teisėjai. Na, apskritai, Algimantai, pabandykim pamodeliuoti ir psichologiją ir visus tuos dalykus. Pirmąjį važiavimą laimėjo ukrainietis. Buvo geresnėje pozicijoje prieš antrąjį važiavimą. Dabar antrąjį laimi Vasilijus. Laimi vėlgi pakankamai tikrintai. Kieno dabar psichologija turėtų būti tvirtesnė? Ar vis tik tas tvirtės važiavimas nelabai kažką turėtų keisti? Na, aš manau, kad Vasilijus pajautė tai, ką, kaip jisai turėtų elgtis. Jis pamatė, kad nu, antrą kartą apgauti jo nepasiseks ukrainiečiui. Ir manau, kad visgi psichologinį tokį pranašumą turėtų jisai turėti, nes jis, na, kaip sakyti, pasigavo jį, suprato jo silpnąją pusę, kad jisai, jeigu vyksta tikras sprintas ir, na, Vasilijus tikrai matosi turi greitį, tą pagreitį. Na, galime dar pridurti įdomių faktų, kad, na, Vasilijus yra net 13 metų jaunesnis iš ukrainietis, tad tokia, sakykime, akivaizdi patirties dvikova prieš jaunai Lietuvos atstovą, kuris tikrai negali pasigirti tokia patirtimi kaip ukrainietis. Na, Ukrainos atstovas be abejo stengsis paskutiniame važiavime būtent šį kozirį greičiausiai išnaudoti labiausiai. Na, taip, kaip jau mes minėjom, Vasilijus tik pirmi metai startuoja tarp suaugusių. Na, dviračių sporte dar yra tokia vadinama U23 arba jaunimo grupė. Jisai startuoja ir toj grupėje, vyksta Europos čempionatai. Na, bet jisai yra, kaip jau minėjau, iškovojęs net ketvirtą vietą suaugusiųjų. Nes tas pats sportininkas gali startuoti ir jaunimo grupėje ir suaugusių grupėje. Jaunimo grupės Europos čempionatas vyksta Liepos mėnesį, na, o suaugusių čempionatas vyksta rugsėjo vidury. Na, ir šiemet labai egzotiškoj vietoj vyko Guadelupoje. Tai yra, na, buvusi Prancūzijos kolonija, na, o dabar nors yra Karybose, bet tenai skaitosi Europos Sąjungos šalis, na, ir tenai vyko Europos čempionatą. Na, kiek neįprasta lokacija Europos čempionatui, tačiau kodėlgi ne. O prieš tai matėte, ištraukė burtus paskutinį važiavimo dalyvį ir tie burtai lėmė, kad ukrainietis bus vidinėje treko dalyje. Kas čia, kodėl lipa nuo dviračio Vasilijus Lendelis? Panašu, kad galbūt net ir teks pakeisti Vasilijaus dviratį, sunku net pasakyti, kodėlgi jis dabar ne ant savo dviračio, kasgi jam nutiko. Na, sunku būtų patikėti, kad tokie profesionalūs ir kokybiški dviračiai gestų. Na, visko būna, ypač, na, čia labai yra padangos, gležnos, kaip pasakyti. Vat, su šitom padangom, su kuriom startuoja mediniam treke, visiškai negalima startuoti betoniniam treke. Tačiau panašu, kad problema vis tik tai ne padangoje, o viena iš pedalų. Jo, galbūt ir dirželis nelaiko. Matom, išėmė dirželį, matyti, ar užsikirto dirželis, ar kažkas įvyko su dirželiu.
Na ir panašu, jog dabar viskas bus gerai ir galės startuoti. Matom, Vasilijus. Treneris Dmitrijus keičia dirželį. Dirželiai yra odiniai, užsitraukė. Na, viską iš arti galim pažiūrėti. Užtraukus, na, dantukai užspaudė ir neleidžia tam ratukui atsileisti. Na ir pagaliau. Starto pozicijos užimtos, netrukus bus duotas startas ir tai, kaip minėjau, yra paskutinys šios dienos važiavimas, po to seks apdovanojimai. Na, va, pradėjom apie padangas kalbėti, tai padangos, jeigu automašinose padangos pumpuojamos iki 2, 2, 2 ten, nuo modelio priklauso, o čia, įsivaizduojat, padangos iki 10-12 atmosferų pumpuojamos. Na, išties įspūdingi skaičiai ir be abejo tai kalba apie milžinišką apkrovą šioms padangoms. Na, dabar stebime tą dvikovą. Lietuvos atstovas kol kas priekyje. Ukrainietis atsilikęs ir kol kas įvykių neforsuoja. Na, kol kas taip pat abu dvirtininkai matome, jog išnaudoja žemiausią treko vietą, nelinkėjo kol kas naudotis treko aukščių skirtumais. Na, manau, Vasilijus pasitikė savo galimybę sportuoti iš vietos, nesinaudojant inerciją. Na, matom, Vinokurovas didina, kad tik tai ieško galimybės nerti. Laidos, jo. Ieško galimybės nerti. Jis turės didesnį galimybę įsibėgėti. Tačiau ir Vasilijus didina greitį. Ir po truputį kyla. Na, ir dabar tos pozicijos po truputį vienodėjo. Na, praleido į priekį. Na ir Vasilijus spaudžia paskutinysis ratas. Ar pavyks Vasilijui, ar tie jisai prie vainėdžio? Didesnis, aš manau, kad jis turėtų iškovoti. Na, Vasilijau, ar pavyks? Ne, trūksta, na, metro pusės, nedaugiau, tačiau ukrainietis savo patirtį išnaudoja, pasima bronzą, o tai reiškia, kad ant sugalėtojų pakilos lietuvių nebus. Dėja. Na, pritruko Vasilijui šiek tiek metrų, tikrai jo pagreitis buvo neblogas. Na, bet matom, kad visi patirtis nugalėjo. Na, vėlgi, šiek tiek pramygo tą sprintą Vasilijus. Turėjo jau anksčiau didinti savo greitį, man kad greitis nerė žemyn, sunku ir pasakyti, kodėlgi Vasilijus tuo metu dar nespaudė. Ir štai tas finišas, na, akivaizdžiai laimėjo ukrainietis tikrai. Sako, dviratininkai pusę rato kažkur. Nereikės čia jokių foto finišų, viskas čia yra aišku. Na ir ką, belieka pamatyti šios rungties nugalėtojų apdovanojimo ceremoniją. Ir taip pat, jei pavyks, kelsimės ir į mix zoną, jeigu pavyks pakalbinti vieną iš Lietuvos atstovų. Na, gaila. Gaila, iš tikrųjų, vienintelis Lietuvos atstovas tarp keturių geriausių lieka ketvirtas. Iš kitos pusės, vėlgi, Vasilijus gali savo pagos, jog jis buvo geriausias tarp lietuvių, jog apskritai, na, ne keturiesiai varžys šitoje rungtyje, daug varžovų liko už nugaros, iš tikrųjų. Taip, na, tikrai dar turi laiko tobulėjimui, pasimokė. Na, gražu, kad veteranas Vinokurovas pasveikino jį, padėkojo už gražų startą. Na, tikrai sportininkai vienas kitam padėkoja, kad, na, nepadaro tokių, kaip sakyti, grubių klaidų, netenka skaudžiai kristi. Na, saugo sportininkai vienas kitą. Arti vienas nuo kito galų gali ir važiuoja kartais ir netyčia. Na, taip, nieks tyčia to nedaro, bet, na, būna klaidų, padaro klaidas. Jos, aišku, skaudžiai kainuoja, smarkiai kainuoja, skaudu būna. Na ir netrukus ukrainietis turėtų prisijungti prie Lenkijos ir Vengrijos atstovų.
kurie jau laukia prie nugalėtojų pakilos, tad jie bus apdanuoti, štai mūsų minėti Lenkas ir Vengras. Na ir visai netrukus šio šalia atsidurs ir ukrainietis. Na, matom, bendrą kalbą rado. Įdomu būtų sužinoti, kokia kalba jie bendrauja. Na, greičiausia angliškai. Tarptautinės mūsų federacijos yra dvi oficialios kalbos. Na, kažkada tai buvo tik viena prancūzų oficiali kalba tarptautinės federacijos, o dabar dvi. Anglų ir prancūzų. Ir keliamės vėlgi į mix zoną, ten dar vienas interviu su Lietuvos dviratininko. Taigi, Vasilijus Lendelis, sportininkas iš Lietuvos, po trečios rungties vyrų sprinto finale visgi lieka ketvirtojoje vietoje. Jį ir kalbiname, Vasilijau, ta ketvirtoji vieta, lyginant su lūkesčiais prieš turnyrą. Kokie įspūdžiai? Geri įspūdžiai. Esi patenkintas, žodžiu, iškovota ketvirtąją vietą, nepaisant to, kad nepavyko. Norėjau, iš tikrųjų, pirmas būti, ką padarysi. Kaip pats turnyras, kaip namų sienos ar padėjo varžyti šiandien? Padėjo, tikrai padėjo. Ačiū tiems, kurie palaikė. Pavargęs Vasilijus, nebevarginsime jo daugiau. Dėkojame sveikinimai su ketvirta vieta. Po to mūsų laukia tik tai apdovanojimų ceremonija, tačiau prieš ją dar turėsime trumpą interviu su Lietuvos dviračių sporto federacijos generaliniu sekretoriumi Sauliumi Janeliūnu. Likite su Sporto TV. Na, čia mūsų vyrus sprinto nugalėtojų trejetas. Tautinio olimpinio komiteto viceprezidentą Romualdą Bakutį ir Panevėžio miesto merą Vitalijų Statkevičių. Taigi, ponios ir ponai, trečioji vieta, third place, go to Andrei Vinokurov, Ukraina. Ukraina, taigi Ukrainos sportininkas iškovojo sprinto rungties bronzos medalį. Antroji vieta, second place, go to Sandor Zantoj, Vengrija, Hungary. Congratulations, ladies and gentlemen, first place. Kamil Kučinski, Poland, Lenkija, taigi greičiausias iš visų dalyvių, Kamil Kučinski. Dėkoju Lietuvos tautinio olimpinio komiteto viceprezidentui Romualdui Bakučiui, Panevėžio miesto merui Vitalijui Stankevičiui. Sveikinu sprinto rungties prizininkus. Congratulations! Aš dėkoju žiūrom už tai, kad buvote, už tai, kad palaikėte mūsų lietuvaičius. Ir dar kartą noriu visus pakviesti rytoj, kovo 8 dieną, 10 valandą ryte. Na ir baigėsi apdovanojimų ceremonija. Netrukus be abejo baigsis ir ši antroji diena dviračių treko varžybose Panevėžy. Primename, kad rytoj dar viena diena, būtinai apsilankykite čia, Panevėžy, jeigu turite tokią galimybę.
Na, mes dar kartelį visai netrukus kelsimės į mix zoną, ten dar vienas interviu ir paklausysime, kągi apie šios varžybas kalba oficialūs asmenys. Taigi kalbiname Lietuvos dviračių sporto federacijos generalinį sekretorių Saulių Janeliūną jau pasibaigus apdovanojimo ceremonijai. Gerbiamas sekretoriau, kokie bendri įspūdžiai apie turnyrą? Bendras įspūdis labai geras, kadangi manau, kad trečias kartas nemeluoja ir iš tikrųjų geras renginys, labai yra naudingas mūsų sporto bendruomeniai, ne tik bendruomenė, bet ir manau, kad miesto taip pat gyventojams ir pritraukia, aišku, jaunimo, priejo daug pasižiūrėti ir aplamai. Teisėjo darbas labai vertino aukštai ir be jokių tokių nusiskundimų ir rezultatai džiaugiuosi, kadangi šiai dieną mes turim iškovoję du bronzos medalius, du sidabro medalius ir šiandieną Simona mum auksą iškovoja. Truputį gal nuvylę vyrukai. Šiandieną tikėjomės, kad faktiškai potencialiai stipresnis buvo už savo varžovą, turėjau nugalėti, bet matomai patirtis vis tik tai laimėjo ukrainietis ir patirtis nugalėjo šį kartą. Bet Vasilijus eina į priekį ir manau, kad greitų laikų bus bronza, gal ir aukščiau. Kalbant apie turnyrą, ar miestas prisideda prie turnyro ir ar manote, kad bus ir daugiau tokių renginių? Ar galime jų tikėtis? Be abejo, miestas labai prisidėjo, visada prisideda, kadangi mes, mum nekainavo, treko nuoma nekainavo. Čia tik tai reikia dėkoti Panevėžio miesto savivaldybei. Ir tai prisidėjo dar, ir pinigais prisidėjo papildomai. Džiaugiuosi, kad Panevėžys vis tik tai yra dviračių miestas ir tikiuosi, kad ir toliau bendradarbiausim su miestu ir su savivaldybe, su nauja valdžia išrinkta ir eisim į priekį. Galbūt lauks mūsų dar didesnis renginys, galbūt sugebėsim surengti, sakykime, galbūt 17 metų Europos čempionatą. Ačiū Jums labai, sėkmės planuojamuose darbuose. Su mumis buvo Lietuvos dviračių sporto federacijos generalinis sekretorius Saulius Janeliūnas. Aš, Ignas, padėjęs Jums turnyrą stebėti iš interviu zonos, jau atsisveikinu. Iki. Taigi, ačiū Sauliui už mintis, ačiū Ignai už darbą mix zonė. Na, mes taip pat baigėme savo transliaciją, belieka Jums palinkėti išjungti televizorių, palikti mašiną kieme ir griebti dviratį, artėja pavasaris. Tad naudokite šią transporto priemonę, nebūtinai trekėje galime naudoti visur, galvokite apie Jūsų pančią aplinką ir šias varžybas kartu. Su Jumis stebėjo dviračių sporto ekspertas Algimantas Mazolis. Ir aš Vytautas Klinauskas, linkims gerą vakarą ir sako iki. Druskininkas.